7 bet kazino. 7 bet kazino. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, brangūs žiūrovai. Penktadienis, geras laikas pakalbėti apie krepšinį, oranžinį sviedinį, basketbolą, kaip kas vadina draugų tarpe. Kaip jūs vadina krepšinį draugų tarpe? Nesakot, kai krepšinis kašis, ne, basketbolas. Užklupai nepasiruošęs aš. Čia va tokį ištraukiu iš kišenės. Man atrodo, mano supratimu, kašį visada buvo mano krašte. Kašį yra visada toksai, kur žmogus nelabai žiūri, nelabai įdomis ir nelabai ką supranta. Kašį. Kažkaip mes arba krepšinis, arba kašis. Kažkaip, mus irgi kažkaip kašis. Rimčiau kašis atrodo. Nu, tipo, jau taip kažkaip. Nežinau, nuo ko čia skiriasi, bet labai. Mes tai kašis irgi sakydom. Kašis. Kašis, tai... Birštane. Tai va, tai jūs irgi parašykite įdomu, gal kas turi kažkokių įdomesnių pavadinimų ir, aišku, nepamirškite tradiciškai, ką padaryti vyrai. Palaikint. Taip, ir viena, ir kita, ir prenumeruot kanalą. Pagaliau perlaužėm, kaip sakant, daug žmonių būdavo, kad daug procentų, kurie neprenumeruoja tokie slapti agentai, bet dabar jau slaptų agentų mažėja. Vis tiek labai daug slaptų agentų yra, tai slapti agentai, prenumeruokit kanalą ir nebūkit slapti, būkit jau vieši agentai, kaip sakant. O mes čia ką turim visokių temelių ir, kaip sakant, prieš podcastą Šaro vyrai sako, nemiegokit čia, nu ko jūs čia miegat, iki pirmos biškį pažiūrėkit basketboliuką, tai vat vakar pažiūrėjom basketboliuką iki pirmos, kaip sakant, Unikacha, nu ką Unikacha, šiaip nebloga komanda, nieko negali sakyti, čempionų lygos komanda, gerai sukomplektuota pagal pinigus, tikrai įdomiai sukomplektuota. Nu, bet brangiausiai komandai Europoje reikėtų apsilošti ją, kaip be būtų, čia nieko kito nepadarysi ir sakymas, kad mano kaltė, nes nepasakiau, kad čia finalas, nu, nelabai čia. Nu, patys žaidėjai turėtų žinoti, kaip ir varžybų sistema ir be Šaro pasakymo, kad gauni pliauską ar važiuoji namo. Ar kai apie Unikachą, čia gerai pastebėjo, kad tikrai įdomiai sukomplektuota komanda, man kas patinka, tai gynėjų grandis tikrai nebloga, kaip pagal tokį biudžetą ir būtent tie gynėjai ir pražudė vakar Barcelona savo. Tas pats Kendrikas Peri, lemiama taka geras tas praėjimas, jo užatakuotas Mirotičius, o Brisela visas rungtynės ėdė iš tikrųjų Barcelonas gynybą ir būtent tą gynėjų grandį, sakyčiau, nulėmė Unikachos pergalę, o Barsa vėl žaidė savo kančios krepšinį, kur Mirotičius 8 trajakai išmesti, 2 pataikyti. Tai nėra tai pergalingas žaidimas ir tuo dar kartą įsitikinam. Kiek Miro palaukti aškų susimėti? Tai susikra tai ten 9 reboundai, bet nu, man tai ne. Svarbiausia metimo irgi prametė, kur galėjo, nors paskui Lapro pataikė, tai koks skirtumas bendrai. Jo, Malaga man labai patiko jau praėjusią savaitę, aš juos mačiau, kai jie žaidė su Baskonija, matėsi, kad labai gera forma įeina, kai iki paskutinių sekundžių su gera Baskonija plėšėsi, Baskonija ten sugebėjo laimėti, bet nu, paantinicių lygiai tą patį, ką kalbėjom, labai gerai sukomplektuoto komandai, už turimus pinigus, už turimus resursus, Unikacha nedisponuoja tais pačiais pinigais, ką turėdavo, kai žaidavo ten prieš, nežinau, 8 metus dar būdama Eurolygoje, dabar tas biudžetas yra kuklesnis, tai skirtingai aukštaugiai, labai geras ispanų branduolys, kas šiaip labai svarbu yra Andaluzijos klubui, geri legionieriai, Osetkovskis, Peri, tai labai gera sudėtis ir visą tai apjungia Navaro. Ibonos Navaro nėra toks prastas treneris, koks jis pasirodė praėjusiais metais Andoroje, kad jis buvo išpašalvonintas, kai komanda pradėjo smikti į dugną, tai dar kartą jisai rodinė. Jie čempionų lygoje eina link titulo formos, kadangi dabar labai neblogoj grupė su Ajakais, su Galatasarajas pradėjo 2-0. Ispanijoje irgi tarp 8 geriausių žygiuoja, viskas ten tvarkingai. Ir Ibonos Navaro vėl ten labai gerai viską apjungia, ten tie deriniai. Mes sakėm iš esmės, kas ne tai, kad tuo pačiu deriniu, bet ta pačia panašia kombinacija labai daug taškų pasidarė Malaga, ypatingai antrojo rungtynių dalyje su tais Kalinoskio dideliais aktyviais judėjimais be kamulio, labai iš tos situacijose svarbus nuvedimas į kraštą ir kas tame krašte kamulį priema, tai iš tų atvejų turi prabangą Navaro turėti Vilo Tomasą, kuris šiaip jau turi kaip ketvirtas numeris, kaip tyrė žaidėjas, labai gerą elitinį krepšinio intelektą, labai gerai tuos perdavimus suskirsto, tam pačiam Kalinoskiui, Perį. Nu ir individuali gynyba, pavyzdžiui, man labai keista, kad Corey Higginsas, kuris, nu, šiaip yra elitinis žaidėjas, kalbant apie gynybos ir puolimo balansą. Jis turi žiaurį gerą puolimą, žiaurį gerus kilsus ir lygiai taip pat labai gerą gynybą. Nedaug tokių žaidėjų surasi, kur praktiškai vienodą dėmesį skiria tiek vienai, tiek kitai aikštės pusei. Nu, bet man labai keista, kai 5 taškus grinai jis praleidžia iš Brizelos pusės, kur vienas prasiveržimas. Tai Brisela ar Brizela? Brisela, man atrodo, turėtų būti, ne? S. Gal neatsimenu. Kiek atsimenu iš Euro Čempo, aš taip surasti Brisela. Nu, nesvarbu čia. Ir paskui trajakas visiškas, nu, kur jo atsakomybė, jis net nėjo į labai gilę pagalbą, tiesiog
prie vaikštančių kamolių, prie prasiveržimo, susisuko galva kažkaip ir liko Brizelo visiškai laisvas. Tai, nu, labai keista buvo iš jo matyti tokias klaidas ir, nu, tiesiog neišgimdė Barsą. Ir šiaip Barsą atėjo geros formos, per 10 rungtynių 9 pergalės buvo tikrai viskas. Bet kokios tos pergalės? Ne, nu gerai, nu nesvarbu, tebūnie buvo gera forma, bet man šiaip labai keisti keli dalykai, aišku, Laprovitola. Aš dabar galiu įsitarp, forma tikrai buvo labai gera, nes mes pasižiūrim Ispanijos prieš Lugą, pasižiūrim prieš Virtusą, imkim šitas dvejas rungtynės, ne tai, kad ten prieš Zvezdą įsitraukė po Miro nelegalaus realiai trajako, bet mes paimkim šitas dvejas rungtynės, geriausia Barso sportinė forma šitam sezone jokių abejonių. Jo, jeigu mes imam šitą va trumpą atkarpėlę poros mačių, tai aš sutinku, bet Edgaras sakė 10 rungtynių, 9 pergalės, aš tai apeliavau, kad na tos 9 pergalės ten buvo visko per tas tos 9 laimėjimus. Bet šiaip, žinai, kad Laprovitula neturi kiaušinių, tai čia akivaizdu buvo. Kai stojo mesti 2 baudų lemimą, aš jau supratau, kad antro pratesimo nebus ir pagaliau galima bus eit miegoti. Ir taip ir atsitiko. Akivaizdu, prieš tai irgi svarbią baudą prametė. Šiaip Mirotičius veltui statinės ridenat, jeigu ne jo atkovotas kamuolys. Jisai šiaip svarbių metų atkovojo kamuolį, tą dvitaškį įmetė. Šiaip jisai patraukė, bet man labai keista. Mes kalbam apie brangiausią Europos žaidėją. Tai... Bet po tokios traumos, žinai, nėra lengva, nu vis tiek. Man įdomu, ar Kinas Evansas po Hilo traumos vėl rodys tokius skaičius, čia žinai. Bet šiaip, kas man labai keista, kad Saturanskis sugeba pasiimti tokias baudas, bonusį. Matėm, buvo plus 10 ir Barsa vieną po kitą bauduoja ir atiduoda tos baudų metimus unikahai. Ten Šaras vienu metu tai mauto galėjo šiaip pasiimti ir duoti, kaip sakant, Vilnių kaip turi būti. Dar vienas dalykas, Jokubaičio nebepakėlė tenai. Šiaip Jokubaitis neblogai atrodė, aišku, ten. Plius minus vienas geriausių komandai. Jo, tai va, jisai šiaip gerai atrodė. Po to, kai pasodino ketvirto vidurį, tai nebeišleido rokelio, nors šiaip rokelis. Iš gynybą neišleido, turėjo labai daug. Taip. Nu, ne labai daug, bet turėjo kliurkų tikrai. Nu, ten Peri prasileido 2 plus 1 ir čia buvo paskutinis jo, kaip sakant, epizodas. O kas Barcelonos gynėjų tarpe neturi problemų su gynyba individualiu? Aš va, tarkim, žiūrėdamas, kai galim kalbėti apie Barsos problemas ir Jasikevičius apie tą žudikišką instinktą kalbą, kad jo va, neturėjimas, neužsidaro rungtynių, bet čia yra toks neapčiuopiamas dalykas ir tas žudikiškas instinktas, nu, tai įsivaizduojamas, sakykim, taip, žaidimo kažkoks komponentas, bet kalbant apie realius dalykus, nu, man Barcelonai... Jie labai daug turi gerai besiginančių žaidėjų. Gynėjų tarpę perimetro žaidėjų. Jo, irgi. Nebeliko komandoje vieno geriausių gynėjų vienas prieš vieną Adamo Hangos jau prieš porą metų, kuris tikrai buvo elitinis. Satoranskis tarsi ir turėtų tai daryti vakar, nu Satoranskio gynyba tikrai nebuvo asmeniškai individualiai gera. Laprovitola gynybo yra pažeidžiamas, Corey Higginsas šiek tiek nueinantis žaidėjas galbūt gynybos, prasme vis tiek jau metai ir jis nebeturi to tokio fiziškumo mano nuomonė gynyboj. Nėra tokio gynyboje žaidėjo, kur sakytum, kad gynyba yra elitinis jo įgūdis. A, visiškai nesutinku su šitų dalykų, nes vakar jo sutinku, vakar visiškas iškritimas iš medžio, gal kažkiek ir buvo atsipalaidavimas, nu ką Šaras, aišku, ir sako, ką daugiau sakysi, bet nu tai mes einam per sudėtį perimetras. Kaliničius, Sato. Mes kalbam, Kaliničius nėra gynėjas. Trečias numeris. Nu tai tu tarp pirmų antrų ieškai. Taip. Tada gerai, Martinezas tada irgi netinka. Tada, nu, aš tai vis tiek priskaitau, bet kuriuo atveju Corey Higginsą, kuris vis tiek yra statomas, ir Aleksas Abrinesas, 3D žaidėjas. Bet jis ir trečias numeris. Nu. Abrinesas trečias numeris. Jo, bet tai jie vis tiek, tai koks skirtumas, kur, nu, trečias... koks tu numeris esi, bet jeigu tu giniesi prieš pirmus, antrus numeris, tai bet tu su trečiais numeriais gindamasis prieš pirmą, tu vis tiek turi dažnai problemų, kad greičio ir taip toliau, tu gali užmetinėti tą trečią ar smau. Paminėjai Hangą šitam mikse, bet jis irgi trečias numeris. Hanga yra pirmas trečias numeris, Hanga žaidžia per tris pozicijas, jis žaidėjo Vengrijos rinktinėje žaidžia. Nu, tai Abrinesas antras trečias gali būti. Nu, okay. Hanga, mano nuomonė, yra tiesiog, nes aš tiesiog kalbu, kad Laprovitola, tarkim, Laprovitola ir Higginsas, ne, yra du aikštė vienu metu, ir, nu, mano galva, jie abu šiuo metu yra pažeidžiami gynyboje. Laprovitola yra tikrai pažeidžiamas, Higginsas, nu, man nebėra gynyboje toks elitinis žaidėjas, koks buvo. Ne, elitinis žaidėjas, bet jis gerai vis dar gynasi, tai aš nesutinku su šito visiškai, ir aš laikausi to naratyvo, kad koks skirtumas, kurioje tu pozicijoje esi, jeigu tu gali dengti pirmą, trečią poziciją. Tai koks skirtumas, kas tu polimėsi? Bet jeigu tu turi du žaidėjus, kurie, o tai prieš ką gerai, tu turi trečių numerių Kaliničių išsileidęs, bet tau prieš ką tada ginsis Laprovitola prieš trečią varžovų numerį? Nu, tai gerai, tai tu turi Laprovitola vieną pažeidžiamą žaidėją, bet prasme, mes kalbam individualioj gynyboj, kas yra geri gynėjai Barsui. Man atrodo, čia yra
problemų daugiau puolime pas Barsą, ne gynyboje. Bet supranti, bet pavyzdžiui, Barsą turi problemų, tarkim, Anadolu analogiškai. Ten, kur komandos turi gerus gynėjus, Barsą visai kaštangas pasiema. Vakar Unikakos ištempė du gynėjus su 49 taškais. Kodėl prieš Anadolu pralaimė? Nes Mits ir Larkinas tempė. Barsą turi problemas prieš komandos, kurios turi gerus gynėjus. Po kažių kūnų yra Taubiai, ten Grybas, Šanly, ten yra kūnų, Veselį, man atrodo, jau nueinantis. Sakau, Šaras galėjo pasirašyti Motley. Problemų prieš gerus gynėjus, absoliučiai ne, tai visos. Taip, bet tai pasakyk, ar Perė ir Brisela yra elitiniai gynėjai? Nu, sorry, ne, Brisela yra 9 taškų Ispanijos lygos gynėjas. Perė, Panathinaikosų nereikalingas žaidėjas. Ar čia elitiniai gynėjai? Tai čia ne Mitsa Larkinas. Plius, žiūrėk, tarkim, kaip pavyzdį aš paimsiu Olympiakos, kur pilnai garažai sukomplektuota komanda ir gynėjų grandyje turi besiginančius Makisiką ir Volkupą, kurie gali duoti tau naudą ir gynybų, ir puolime. Barcelonai, nu čia toks tik pasvarsimas. Makisikas kad... irgi trečias. A, Makisikas, nu... Keičia Papa Nikolavo, bet taip. Bet šiaip jisai visą laiką antras buvo. Antru, be šiktašio. Jo, tai va, taip. Tai, nežinau, man daugiausiai eina tai, kad tarkim Deivisas būdavo to opcija, dabar Barsa net į vidų neturi su kuo sužaisti, nes Veselė yra toksai neranda vietos. Tam pasikrenta, atsimuša ten. Veselė šį sezoną žaidžia labai blogai. O Šaro sistemoje centras labai svarbus, o Veselė žaidžia tragiškai. Pasižiūrėkit jo skaičius Eurolygoje, visur. Veselė neduoda jokios naudos. Tai va čia turbūt didžiausias skirtumas, kad Deivisas, koks bebūtų, jisai duodavo naudos, duodavo agresijos. Šitas neduoda. Bet aš tai, pavyzdžiui, laikausi vis tiek tos pačios nuomonės, gerai turi prieš Anadolu, visos komandos turi prieš Anadolu. Tarkim, pasižiūrim prieš Monaką, Maikas Džeimsas kaip sužaidžia prieš Barsą. Visada šikna, įsimkit į... Nu, šiaip man keista būtų dalinti patarimus menedžerį, kur aš jau praktiškai neįžaidžiu, bet Džeimsas niekada praktiškai nesužaidžia prieš Barsą. Nu, ne niekada turėjęs tikrai labai gerų rungtynių, bet labai dažnai jis flopina, nes, nu, gera gynyba, turi gerų gynėjų, realiai galinčių dengtis nuo pirmos iki trečios pozicijos, aš tai prieš to prie tai vakar šiandien vieną tašką gynėjus vakar vėl pasikartosiu, kas matė tas rungtynes, galės pasakyti lygiai tą patį, kad vakar buvo anomališkos arba situacijos, arba komandinė gynyba nefunkcionuoja, kur, nu aš nežinau, kodėl tai ketvirtam keli bet pasakyta, kad kokiose situacijose reik svičintis. Bet ir individualiai, nu tu negali tai praleisti, tu matai nu, tai ten... Aš sakau, vakar buvo tragedija ties šitų momentų. Ir aš galvoju, kad tiek Satoranskis, tiek Higginsas vakar sužaidė absurdiškas rungtynės gynyboje, bet aš sakau tuo pačiu, kad jie nėra tokie prasti žaidėjai, kaip parodė vakarykštės rungtynės. Bet gerai. Nedalink patarimų menedžerį, aš dabar ką tik pasižiūrėjau, pernai Maikas Džeimsas prieš Barsą 24 efo, kitose rungtynėse 18, šiemet vienos rungtynės 17 berods. Nu, bet pasižiūrėti ilgą paveikslą. Tai čia ilgas paveikslas. Jaukauji, gerai, nesvarbu. Gerai. Tiesiog norėjau pasižiūrėti Džeimso skaičius prieš Barsą. Įdomu. Gerai, pasidarė. Žiūrint bendrai, ar šitas pralaimėjimas artina Jasikevičiaus išvykimą iš Barsos? Kažkiek artina. Aš neginu toli gražu Barso šitoje situacijoje ir neginu Šaro jokio šito. Aš tiesiog ginu pačią komplektacijos iš gynybinės pusės idėją. O artina, aišku, artina. Tai tu pralaimi Karaliaus taurę, kas Ispanijoje yra didžiulis dalykas. Visa Ispanija kalba. Mydija gauna daugiau, iš mydijos pusės daugiau gauna dėmesio krepšinis tą savaitę. Tai ten yra labai svarbus dalykas. Ir tu ne tai, kad nelaimi, tu neprieini net prie El Clasico pusfinalį. Tai aišku artina, bet viskas priklausys vis tiek nuo Ispanijos čempionato ir Eurolygos. Sutinku su Viliom, kad vis tiek viską lems Eurolygos ir finalinis ketvirtas, jeigu ten Barsa aišku bus ir Ispanijos lygos finalinė stadija, tačiau iškris taurės ketvirtfinalį. Jeigu tu pralaimėtum El Clasico finale arba šiuo atveju pusfinalį prieš arba pralaimėtum Valenciją bent ketvirtfinalį. Dar tebūnė, nu Valencija Eurolygos komanda. Taip, tai yra bet tu pralaimė čempionų lygos komandėlei. Taip. Tai dabar visas tas kontekstas nu, tikrai labai liūdnas. Aišku, niekas šis su Šaru tikrai neatsisveikins vidurį sezono, čia neįmanoma. Ar pats neišeitų faktas, kad mes kalbėjom, kad Barsa, va jūs tiksliau kalbėjot, kad tarsi ir gerą formą buvo pasigavus kelios pergalės prieš taurės etapą, bet nu, vienos rungtynės ir viskas gali subirėti. Tai tie, kad jeigu nebus nei vieno titulo per sezoną, nu, tada jau labai liūdna. Akivaizdu, pernai matėm, vienintelis titulas ir buvo ta taurė, daugiau nieko. O Superkopos pernai pala nebuvo?
Superkopą, nu tai ten net neskaito labai ten tą Superkopą, dabar pralaimėta ir Superkopą, ir pralaimėta šitas, lieka du titulai, Ispanija ir Eurolyga, tai ir šiaip, žinai, pasižiūrėjus, Kailas Kuričius lieka užrybį, tu registruoji Martinezą, kurį išleidi dviem minutėm, ar tikrai tau reikia besiginančio žaidėjo prieš Unikacho, kurio tu nenaudoji, gal geriau Kuričiaus situacijos ir tritaškai būtų davę naudos, maždaug šitoje situacijoje Barsa turi negalvoti apie gynybą, galvoti kaip užpult varžovą, bet nes kaip ir jie favoritai, jie turi, bet registruojam Martinezą, kuris nežaidė šį sezoną praktiškai iš vis, čia buvo antros rungtynės. Šiaip aš Kailo Kuričiaus situacijos nesuprantu, aišku, kad čia Jaskevičius mato į treniruotis ir taip toliau, bet buvo mačių, kur registruojamas, nepakeliamas nuo suolo, kada Kuričius tapo tokiu prastu žaidėju. Aš irgi nesuprantu. Tai yra elitinis metikas. Nu, duok, man atrodo, Kuričių nemažai dalį Eurolygos komandų pasičiapsėdami paims. Aš Martinezą registruočiau, tarkim, žaistų su Realu, suprasčiau, prieš dėką statytą, ne ten, kuris problemų pridaro, bet vakar kokio velnio tas Martinezas ten reikalingas iš vis, juolab nežaidęs tiek visą sezoną, tai nu ką, toks, kaip sakant, kliauza, nu tokia labai didelė kliauza, o Realas irgi buvo arti to, bet Realas žaidė su Valencija, su Eurolygos komanda, nieko negali sakyti, viskas buvo, kaip sakant, atvira, Krisas Džonsas būtų pataikęs, būtų laimėję, bet taip neįvyko ir ten jau, jeigu būtų pirmoji pusė susimetę savo metimus, būtų visai kitoks tonas rungtynėms, jeigu Dubljevičius būtų susimetę savo metimus, nes metimus jie išvedė labai gerus prieš Tavaresą, atakavo iš esmės, sėkmingai įvedinėjant metimus, į polimą prieš Tavaresą, bet tiesiog metimai nesukrito ir galiausiai viskas nuėjo du kartus, kad komanda du kartus atsiliko 12-14 taškų skirtumo, vėliau ir reikėjo lipti duobes. Realas žaidė labai negražų, negrabų krepšinį antrojo rungtynių pusė ir tiesiog išgimdė tą pergalę iš to, ką jie buvo susikrovę trečiam kėlinį, kadangi nu, aišku, labai protingas, labai geras žaidimas iš tos situacijos, bet iš trenerio pusės ir strateginės pusės daug proto nereikia. Tiesiog tu įeini labai anksti į bonusų situaciją prieš varžovus ir tiesiog lipi ant lentos. Visą žaidimą sukosi aplinktai su Adamu Hanga, su Gabrieliu Deku, pažiūrėkit, kiek baudų metį. Tai tas žaidimas buvo žiūrovo akiai labai negražus, labai nu, toks nelabai kažką, bet jie sugebėjo ištrauktos rungtynės. Ir tu turi Unikacha pusfinalį, kur tavo rotacija labai didelė, tu nežaidė pratesimo, čia žaidė pratesimo, rungtynės baigėsi vėliau, kaip sakant, viskas į Realo pusę, tiesus kelias į finalą, kaip sakant, ir Čiusas Mateo artėjo prie titulo, nėra ką sakyti. Barsa būtų galėjo sustabdyti, dabar Barsa namie jau, kaip sakant, 20 kilo, kaip Vilius sakė. Baskonė gali nebent, aišku, šiandien laukia jų ketvirtumės. Bet Baskonė irgi, žinai, jie namie ten užmeta. Tai vat. Šiaip bendrai pasižiūrėjus Ispanijos taurė, nu, su pavydu reikia žiūrėti. Aš pagalvoju, kad rytoj Virgio 7 žaidėjukai žais. Rytas banguojant į čempionų lygos vidutiniokę. Lietkabelis nenuspėjamas. Nu, ir vienintelė lygos komanda Žalgiris. Ir tu pažiūri, kokią serviruoja Ispanai. Neveltui sakoma, kad šita taurė stipriausia per 10 metų. Nes Valencija Eurolygos komanda, Realas, Barsa, Unikacha gerai čempionų lygos Baskai. Žaidžia. Baskai Eurolygos komanda. Tenerife gerai žaidžia čempionų lygoje. Čempionai galų gale. Gran Canaria su Juventutu gerai žaidžia, Europos tauriai. Čia yra toks sąstatas, kad tik tai keiktis norisi čia mums su pavydu. Ir šiaip dar kas svarbus dalykas, jeigu mes pernai sakėm, ai, nu, žinai, pas mus krepšinis gal LMKMT toksai nelabai, kaip sakant, geresnis krepšinis, negeresnis, prastesnis, bet pas mus gražiai nufilmuota. Tai vakar labai gražiai nufilmuota ir turėjo tą kamerą važinėjančią palei šoną, ir kampai įdomus, ir gervės. Nu, šį kartą Ispanijoje viskas ir grafika gražiai. Super. Aš šiaip, žinai, dabar taip pagalvojom, mes kalbam apie Eurolygos lygį, kad na, tai yra stipriai išaugęs lygis ir matai, tai dabar ta Ispanijos 8, tai aš taip pagalvojau, visos šitos 8 komandos iš esmės galėtų būti konkurencingos daugiau mažiau, bent jau Alba Asvelį kapotų. Ta prasme, nei viena iš tų komandų nebūtų dugne Panathinaikos, tą patį ten 13-14 vietoj mažiausiai galėtų kapotis. Nu, Las Palmoje būtų labai sunku. Nu, vat, ir jo. Su tokia komplektacija Eurolygoje būtų sunku. Bet man Las Palmas geresnis už Unikacha. Būtų gilesnis gerokai. Treneris labai geras šitoj vietoj. Ir gilesnė sudėtis. Man nežinau, nepasakyčiau. Man plius minus lygios komandos abi pakankamai simpatiškos. Jos visos sukomplektuotos panašiai. Realiai. Bet aš galvoju, kad ką noriu pasakyti, Kanarai, abi Kanarų komandos, tai yra Tenerife ir Las Palmas, man atrodo, kad Eurolygoje turėtų vien dėl komplektacijos problemų, taip, nes taip. Labai nu, nėra tiek daug fiziškumo kažkokio. Bet žinai, žiūrėjus, Eurolygoje gal babkių daugiau turėtų ir nusipirtų. Ne, kalbam apie šitą sudėtis, tai faktas. Jo, ir Las Palmas, jeigu jau prakalbam apie šitas komandas ir apie Eurolygą, tai Las Palmas eina jau gandai labai rimti, kad sukalink čempionų lygos. Tai
Tai matysim, ko gero galimai šitą komandą ten. Mes metame, tas pats argumentas, ką turėjo rytas. Argumentas numeris 2, pasižiūrėkime į dabartinį top 8 Eurolygos, ten yra keturi, visi keturi ispanų klubai. Tai šį beitą irgi pasako, tarp 8 stipriausių Eurolygos komandų. Nu, bet kuriuo atveju, čia yra turnyras, kuris... kuri žaidžia su keturiom Eurolygos komandom ir Europos taurės ir Čempionų lygos absoliučiais favoritais. Nu tai čia geriausia, ką Europa gali turėti. Grįžtant prie Barsos, man tai labai gaila, kad aš turiu tam nuomonę, kad čia yra puolimo didelės skylės ir investuojant į tokius žaidėjus kaip Šanly, kaip Veselį. Geri žaidėjai, viskas tvarkoja, bet man praeitą sezoną čia trūko lygiai taip pat ir dabar. Turim vieną žaidėją, Laprovitolą, kuris gali... žaist vienas prieš vieną su tokiais atšokimais atgal. Nu, bet tu matai po pirmo sezono, kad Higginsas jau kliba visas. Bet šį sezoną... Ką tik sakėjome, kad neklyba. Ne, tai aš sakiau apie gynybą, bet apie polimą. Bet už tom 7 taškai Šaras polimų tikrai bus patenkintas. Bet su pratesimu. 76 bet jie labai tuili rungtynių pabaigos iš tų problemų. Bet Barsa niekada šimto nemetė ir niekada nemes. Šaro netoks basketbolas. Bet labai problemė turi su šitų problemų antrosios pusėse tam tikruose rungtynėse ir man šalia Higginso, okei, okay, Higginsas atsigauna, bet jis labai nestabilus sveikatos būklės prasme. Ir lygiai tas pats. Ta pati gynyba. Jis vakar plaukėjo absoliučiai. Net pažįstama žaidėjas. Aš nesuprantu, kaip taip gali būti, bet jis vakar plaukėjo. Aš nesuprantu, kaip galima pasimest prie Brizelos kampe. Nu, tiesiog, kur jisai stovi į statinės situacijos. Jisai plaukėjo. Tai jo forma yra labai nestabili. Ir man atrodo, buvo galima pagalvoti apie tai ir... Nu, painvestuoti gerą gynėją tai, šitoje vietoje. Būtent, man čia irgi šitoje vietoje labai įdomu. Pagrindinis Barsos taikinys vasarą buvo Kaliničius. Nu, čia... Satoranskis pagrindinis. Nu, vienas iš pagrindinio. Kaliničius Satoranskis... yra pirkinys Ispanijos finalui. Ta prasme, trečias numeris vėl labai didelė problema. Nes ten skilė buvo. Ir pagrindinis taikinys buvo Kaliničius, o perimetre tos... tokio tai nėra, galingo ateimo tarsi žinai, nebuvo. Man atrodo, čia ta problema, kad nėra jau kur dėtų žaidėjų, žinai, jeigu tu nusipirtum dar vieną gynėją ir taip kūryčių sėdė ant bankės, ne, tai ką tu išmės iš to rotacijos? Laprovitolo, Jokubaitis, Higginsas, Satoranskis? Gavosi, kad Kalatį pakeitė Satoranskis. O daugiau niekas nesvažiavo. Ir, daugiau niekas nepasikeitė. Tai va, tai kur tu dėsi ir taip tu žaidėjo, kaip ir normaliai. Janas Veselis su Lorenzo Braunu klestėtų. In or out? Jo. Nemanau, man Nemanai. Tai Veselį atrodo, žinai, vasarą sakau, vasarą Jonathan's Motley buvo siūlomas Barsai, mane, bet Barsa pasirinko pavardę Veselį, nes Motley, nu, nežaidės, viskas logiška, aš irgi imčiau Veselį, ne Motley, bet žiūrint long termo ir šiaip kaip Motley atrodo geriau už Veselį. Ir čia ar Lorenzo Braunas ar kažkas. O Veselį man nepatinka. Veselį praradęs, man atrodo, greičio, praradęs tolkių, per daug šneka, per daug jisai kiekvienoj situacijai tenai bando apeliuoti, visą laiką nepatenkinta. Man toks Giedrius Staniulis Alkelė, kur Staniulis po kiekvieno epizodo man bauda ir kiksmažodžių krūvas, šipsenėlės tos. Tai man Veselį vienas prie vienų su tom tokiom perdėtom emocijom. Bet pikinrolos įklestėtų prie Veselį, prie Brauno. Bet jau, palauk, o tai Satoranskis nemoka pikinrolo, pažiūrėk, čekios rinktiniai pikinrolo suko jo papa, tai gal čia neįžaidėjo problemą, pažiūrėk, jo bičiulis. Aš galvoju, kad su geresniu metimu, ypatingai baudžiant dropą, man atrodo, kad Brauno šitoje komandoje geriau žiūrėtų. Bet Satoranskis gerai meto tą trajeko, kokia tavo problema su Satoranskio trajeko? Ar jis gerai meto trajeką, procentai gal rodo kažką, aš nežinau, ką rodo procentai. Geras, jisai... Nu, vakar susimėtė 3 iš 4. Nu, vakar susimėta, palauk. Jis nėra šūteris, bet jis gali susimest, kada prieš riziką. Atsiprašau, 52 procentai. Eurolygoje. Turit problemų su Satoranskiu? Ne, aš netą turiu. Žinai, kai žaidės... Palauk, jisai meto po 2,23 taškai per rungtynį. Jo, bet jis neatsivaręs, nepaleis tau po driblingo atsitraukęs. Bet tai mes kalbam. Bet Barsui neleidžiama taip daryti, o Barsui kas nors gali taip daryti. Jisai pataiko iš gerų padėčių, gerų procesų. Nedaro vakar per ranką šėrė trajeką pasnim sekundį. Nu, nes reikėjo. Nu, tai reikėjo. Nu, tai reikėjo, bet atsivarant nieks nemeta. Nu, nėra tokių. Bet žinai, tarkim, aš suprantu, kad noriu pasakyti, aš kai su tokiai prasutinku, bet kas, Scotty Wilbekin nuo 3% galiu garantuoti daug žemesnis bus negu dabar Satoranskio, bet kuris šiaip yra geresnis metikas. Ne, tai metikas, tai taip, bet mes kalbam apie tai, kad sako, jeigu pikinrolė, tai nieks nerizikuoja prie Satoranskio, nes jis baudžia, nu tai ką tu nori. O koks skirtumas, koks metikas, ta prasme, jūs sako, oi, tai čia būtų geresnis metikas žydėtų, tai jis pataiko, jeigu atiduoda, jisai pataiko, atiduok Satoranskio metimus, susimės. Aš pats buvau skeptiškai nusteikęs jo tritaškės, nes jis... Turėjo ginčią dar su Bružu. Jo, nes jis NBA metė ten 34, atrodo, ir mes su Bružu kalbėjom, bus 40 ar ne. Yra 40, yra 52 netgi. Ir čia ne po 5 rungtynių, o po 24. Tai, sorry, nu, tai žinai. Aš imčiau Brauną šitoje vietoje vis tiek.
Ir aš manau, kad kažkas pasikeistų. Bet, nu, tarkim. Brauna, kad tu imsi Makabį 3 metai ir pasirašė, prisirakino į... Tai žinai, aš imčiau Micičių tada, tai kas iš to? Tai kas iš tiesiog, ta prasme, tas pasakymas, kad imčiau Brauna, Braunas man yra geresnis žaidėjas negu Satoranskis, no. O čia neįmant tiesiog konkrečios savybės ir konkrečios komandos. Aš bet kokį komandą imčiau Lorenzo Brauno, o ne Tomašo Satoranskis. Bet matai, bet Lorenzo Braunas geras ten, kuris gali būti treneris aikštelėje. Pašaro, tu nebūsi treneris aikštelį, nes yra treneris aikštelį, prie aikštelės, už aikštelės. Nu, ar Sergijos Karijolo, Ispanijos rinktiniai nebuvo bet, treneris. Bet tai ten aplinkui buvo muštukai, reikėjo kažkam traukti komandą. Barso nėra muštukų komanda. Nu, sorry, nu, jūs lyginat Ispanijos rinktinį ir Barsą. Nu, tai Brisela, net kur duris, čia Brisela, ten Barcelona, jam netoli iki Barcelonos durų. Nebent kaip 12 žaidėjų. Jeigu būtų Katalonas, jis žaistų Barcelonai. Nebent Oriolas Pauli būtų, nebent 12 žaidėjų. Bet aš, žinai, patekti ir sudėti žaisti kitas dalykas. Oriolas Pauli irgi yra sudėti, bet jis nežaidžia. Mis yra tik tam, kad, nu, būtų. Nu, okei, okay, važiuojame per tave. Tai, tai dar mes kažkiek KMT formatą, ne, aš sakau, kad gal 8 komandos būtų įdomu, bet tai tos grupės dabar, bet aišku, taip nebus. Ir mes kažkada turėjom to 8 komandų formatą, bet ten LKL sugalvojo per vieną dieną sužaisti. Ir 1 valandą dienos atsimino rungtynės Juventus su Pasvaliu ir tribūnose 50 žmonių sėdė. Čia Žalgirio arena dar berods vyko, atsimenu aš irgi. Mm. Tai va, tai, bet man, tai, man tas formatas 8 komandų padėtų išvengti neįdomios tos grupių. Aišku, komandom reikia rungtynės, aš žiūriu savo pusės, ne? Ir mes kalbėjom, okei, dabar Badalonoje, tarkim, žaidžia Barsų, Unikacho, 10 štukų žmonių sėdi. Pas mus neįmanoma Šiaulių arenos būtų užpildyti, jeigu žaistų Žalgiris su Nevėžiu arba Rytas su Pasvaliu. Ne? Nu, neįmanoma būtų, manau, 1000 žmonių ateitų. Ne, kalbant jau Lietkabelis su, su Šiauliais. Tai... Nu, jeigu ne Šiauliuose. Nu, ne Šiauliuose. Jo, jeigu na, be namų komandos. Tai, bet aš sakau, man toksai formatas būtų, tada nereikėtų tų nesąmonių, kur tenai pagal praeitą vietą užėmė. Dabar Žalgiris liko trečias, tai jis jau dabar šitam, vat, KMT yra kaip trečias traktuojamas. Dar anksčiau būdavo dar kitaip, ar ne. Tai man tas aštuonetas nieko, tai aš netgi sugalvojau, kaip įspręsti tą dalyką. Padarom ketvirtfinalius mažuose salėse, kur yra, pas mus pervažiuoti nesunku, tarkim, vyksta finalinis ketvirtas Šiauliuose, Utenos Juventus savo ketvirtfinalį ir dar vienas ketvirtfinalį žaidžia Utenoj. Utenoj užpildyti areną ne problema. Kitas ketvirtfinalis Rytas su Nevėžiu dar kažkas žaidžia Kėdainiuose. Ir pusfinalis sustinka Šiauliuose. Nuo Kėdainių iki Šiaulių ar nuo Utenos iki Šiaulių nėra problemų su važinėčia pas mus ne Ispanija. Gal ir variantas. Šiaip man tas 8 komandų turnyras irgi visai patiktų. Dabar tarkim šitą savaitę prigrūsta buvo LKL. Iš kokybės prusės ir iš krepšinio pusės man patiko šitą savaitę LKL, tikrai buvo daug gerų mačių, bet na, tarkim yra viena tokia komanda, kuris pjaudėsi nuo šitų mačių prieš KMT finalinį ketvirtą ir tai yra be abejo Jonava, kuriai reikia 7 žais 2 mačius prieš laukiantį savaitgalį, kur reiks dar žais 2 mačius su savo 7 žaidėjų rotacija. Aišku, niekas nekaltas. Ir su kokia nuotaika tu ateini? Jo, pat Jonava tai kalta, kad turi 7 žaidėjų. Mes turim tokią realybę, kad mes 7 žaidėjų komanda eina į KMT finalinį ketvirtą. Dar aš nežinau, jūs kalbėsite apie šansus patekti, nežinau, mes čia dar kalbėsime apie šansus patekti į finalą, bet man tai, nu, nežinau, man nepatinka toks dalykas, bet čia aišku, Jonavos kaltė, čia ne formato kaltė, visą sezoną tu bandai važiuoti ir čia net ne Virgio kaltė, čia jau reikia kalbėti apie tai, kad ir Vaidas ten trumpino nemažai pasirašymą realiai, šiaip galim pasakyti, Jonava galėjo išpirkti Giedrių Staniulį, turėjo labai didelį šansą išpirkti Staniulį, už nedidelius pinigus, žinau, kad Gargždai yra nusiteikę pakankamai įparduoti dar šį sezoną, jeigu pavyks, nes Gargždai alė skaičiavo, kad užtenka kelių pergalį nebeiškris, bet laimėjo Prienai, vėl jie laimėjo, vėl susijaukė kažkas. Galėjo nusipirti Prienai Staniulį, turėjo žmogų čia pat, o ne kažkokį Maksvalą Gudrūtį, žinai. Nu, Maksvalas Gudrūtį. Čia dabar sugalvojai. Nu, tai Maksvalas. Buvai. Ne, dabar sugalvojau. Tai ne, neįvyko, tai nes Vaidas sakė, aš nemoku išpirku, man turi mokėti išpirkas. Nu tai vat, viskas, nu ką turim, ką turim, nu tai patys kalti, kaip sakant. Ir nuo traumo nieks neapsaugotas, Šulskis traumo patyrė, Šeškus pasisuko koja. Tai nėra taip masiškai, kad tos traumos būtų pasipilusios, tai yra, nu, du žaidėjai, vienas iškrito keliom dienom, Šeškus nežaidė, vat prieš Gargždus ir jis jau KMT žaisiu, ten buvo netgi klausimo, ar jis neišbėgs, jeigu būtų labai reikėjo, aš kaip suprantu, Edvinas būtų žaidęs, bet buvo nuspręsta pataupyti. Ir... Šeškus KMT žais, man atrodo. Jo, Šeškus KMT žais, Šulskis apšilimus daro, bet aišku, Šulskis dar ilgai nežais. Tai iš esmės tai yra dviejų žaidėjų iškritimas. Tai nėra, kad tavo komanda būtent. Tai tau kažkada tikrai sezono metu ateis, kad du žaidėjai bus traumuoti. Nu, nėra tokių komandų, kurių visi žaidėjai išsilaikytų visą sezoną be mini traumų, be ligų, be dar kažko. Tai natūralu, kad paskui 7 prieš bet ką tau yra labai sunku žaisti. Bet jau Maksvalas Gudrutis bus.
Gal jis atroks batą kokį telefonę, ir batas, bate telefonas bus. Glynui Watsonui praktiškai be keitimų reikėjo žaisti, nors laukė KMT finalinis ketvirtas, kur tu gali pasiparyti. Aišku, laiko yra, 3 dienos su puse atsigauti kitų rungtynių, bet tu žaidėjai dar prieš tai, reikėjo žaisti dar 2 rungtynės ir reikėjo žaisti vėl po 40 minučių Glynui Watsonui. Tai kas galvojat apie formatą 8 komandų per tas ketvirtą? Aš out, nes man nepatik... Nu, ta prasme, aš galvoju, kad... O tau grupės geriau? Geriau... Ne, aš galvoju, kad reikia... Aš sakau, aš pateikiau savo romantinį scenarijų, kuris galbūt nėra patrauklus komerciškai žaisti nutriestose NKL salėse. Aš norėčiau, man patinka visai matyti, kad žemesnės LKL komandos Prienai, Gargždai, Pasvalys keliau jie pradeda nuo žemesnio etapo ir ten žaidžia su žemesnių lygų komandom. Kaip kad buvo anksčiau už tokį variantą, bet aš kalbu labiau apie finalinį variantą, tai yra ketvertas, aš pasiliksiu prie to, kad Lietuvos rinkai šiuo metu tai yra geriausias variantas, nes aš kalbu iš savo varpinės, iš žiūrovo varpinės. Man atrodo, kad aš noriu per taurę žiūrėti elitinį krepšinį, kokį aš matau šiaip jau Ispanijoje. Tik skirtumas tas, kad Ispanija turi tam visas galimybes. Mes bet Italija neturi, bet vis tiek žaidžia. Nu, gerai žaidžia, bet aš nežinau, ar jie kažką turi prarasti, ten krepšinis yra šiknos vietoj. Ne, nu, bet nu kodėl šiandien, labai... nu labai jau ten. Tu matai, kiek žmonių buvo Brešos ir Milano rungtynėse, nu, negali sakyti šiknos vietoj, kodėl. Jeigu Italija krepšinis šiknos vietoj, tai žinok, tada visą Europą jis šiknos vietoj. Nu, jis Europoje nėra aukštai, užtenka pakeliauti krepšinių per Europą. Aš jums reitingus mečiau Europos rankinio čempionato, kuris lengvė. Man labai daug ką pasako ir... Sirgalių galbūt skaičiai kažkur tose mažesnėse arenose Italijos čempionate, kiek tenka pasižiūrėti. Ir pavyzdžiui, nu, čia toks, nežinau, ar pavyzdys, bet nueini į didžiausią sporto portalą Italijoje arba vieną į didžiausių ir krepšinis yra ne prie pagrindinių, žinai, kur būna sporto šakos, bet prie others sport. Tai. Kur pas mus ten eina kriketas, tai žolės ir riedulys. Ne, nu tai žinai, tas... Tai man atrodo, kad mes neturim galimybių tiesiog, pas mus yra 6 geresnio lygio komandos. Bet tai 6, tai jau 6 jau užteks. Paskui reikia kentėti, nežinau, aš pasilikčiau prie 4. Tai iš 8, jeigu 6 gero lygio, tai ką čia blogai? Sorry, aš laukiu 4, aš nežinau, kiek aš laukčiau 8, aš laukčiau pusfinalio, mano nuomonė tokia. Pavyzdžiui, jeigu būtų 8, mano galvai daugiau šansų yra staigmenoma. Ne, dabar ketvirtį aš nematau nei vienos staigmenos. Manau, kad viskas bus taip. Bet žinai, nu, tai bus. Dabar tiesiog mes kaip ir turėjom tos ketvirtfinalio mačius, tik kad jie buvo gerokai prieš finalo ketvirtą. Tai aš nemanau, kad čia kažką pakeistų. Ir 2 rungtynių. Pasmės. Būtų 1 rungtynių, Kėdainyje būtų Final Four. Nežinau, aš galvoju, ne. Mes turėjom ketvirtfinalius. Plus, aš nenoriu tų staigmenų ketvirtfinalį, aš noriu gerų gerą bet taip palauk, nu, bet... Dabar įsivaizduok, jeigu Kėdainiai būtų laimėję prieš rytą tą seriją. Turėtumėm 2 negyvus pusfinalius. Tai gerai, žaistų, nu, Žalgiris Nevėžės, matytumėm Rionava rytas. Nu, tai. Zajabys. Tai, aš tai sutinku su tavim, nes nu, man tai nepatiktų, pavyzdžiui. Aš dabar žinau, kad mes turėsim geriausią maks, ką iš mūsų kuklios lygos galimės. Nu, kuklios nu, europinė prasme. Vietojo, jeigu tai burtai būtų susiklyjavę, kad vietojo navos būtų Vuls, va tada iš vis būtų, sakyčiau, taip. Labai super. Jo, va būtų geriausias variantas įmanomas. Ir viskas. Ir mes laukiame, mes dabar pasičiapsėdami žiūrėsim tą turnyrą. Ir aš sutinku, kad bus gero lygio renginys. Nežinau, aš... Gero lygio renginys nėra lygo gero lygio krepšinis. Gero lygio krepšinys, kiek mes galim gauti su mintim, va, bet žiūrėk, va, kaip ir sakai, vienintelis pakeitimas pakeis Jonavą į Vulsą dabar važiavo akimirką. Nu, Vulsai žaidžia pirmą sezoną, jie turėjo žemą sidar, tai yra kažkiek logiška. Ir jie, tarkim, būtų šitam finalo ketvirtą vietoj Jonavos, mes turėtumėm pusinalį rytas, Vulskas būtų fantastika ir kitam Žalgiris Lietkabelis. Nu, man gražu. Tai gerai, tai aišku, kad gražu, bet aš tik sakau dėl pačio formato, nes mes spjaudomas dėl tų grupių, mes jų nežiūrim, mums jos neįdomios, komandos įmonės nori žaisti, mes tiesiog formato ieškom, mes neieškom lygio, mes ieškom formato tiesiog. Bet tai nespręs problemos, kuris sudaryta dėl grupių, tai yra dėl rungtynių skaičios pakėlimo, tai praktiškai niekaip nespręs. Tai taip, tai tada jau kiti dalykai, aš tik sakau, man, kai mes visi vieningai sekim neįdomios grupės, aš tiesiog ieškau formato, kaip pakeis grupės. Aš nesakau, kad finaliniam ketvirtį man reikia žaisti Nevėžis, Jonava, Šiauliai ir Neptūnas. Man nereikia tokio ketvirto, aš tiesiog ieškau formato. Na, kaip įdomu. No. Bet klausyk, bet būtų kapotinės geras. Dabar gerai, einam prie kapotinių. Rytas, Sibet. Ką jūs galvojate? Kapotinių? Nematau šansų Jonavai. Mačiau jų rungtynės. Nu, tame ir problema, kad mačiau jų rungtynės su Prienais, tai... Nu, nieko gero. Ir čia, žinai, tas kalbėjimas, vienos rungtynės, visko gali būti, staigmenų, Virgis...
Taip, gali būti, bet tikimybė labai nedidelė. Rytas, matom, pasiemęs rimtai, tarkim, nuvažiavo į Pasvalį, tikrai labai rimtai pasižiūrėjo. Ten nuo pat pirmų minučių, Pasvalys, aišku, beviltiškas, ten jau man atėjo žinučių, kad pasižiūrėkit lažybų kontoras, bet aš nesigilinu tos dalykus, tai buniečiai žiūri tas, kas nori, čia ne mano reikalas, bet Rytas paėmė nuo pat pradžių ir sudaužė, ten net nėra kalbų ir Pasvalys atrodė beviltiškai. Man tos šypsenos kvailos tokios. Šypsenos, vat, sustokim. Nėra, kad variantas, kuris šiaip jau labai retai pasitaiko. Boikotuoja trenerį? Nuiminėjo trenerį komandą, ne? Panašu ir man. Nes labai panašu buvo, taip. Man irgi atrodo lygiai taip pat. Nes aš kitaip negaliu paaiškinti. Buvo beviltiškas, nebuvo noro nei kovoti, nei nieko. 250 žmonių atėjo šiaip pasižiūrėti tokios rungtynės čia iš vis žemiau kritikos ribos. Man kažkaip keista, seni, tu esi atletas, tu esi profesionalus sportininkas, tu žaidėjai LKL prieš čempioną, kebra. Čempionai atvažiuoja pas tave. Nu, ir tu šypsaisi daužomas, nu, keista labai. Vienintelis kaninkiamas matėsi, norėjo kovot, bandė rodyti save, nesuprato, kad tai yra scena, kur gali parodyti save, nes žaidžia prieš čempionus. Visi kiti, Ignas Vaitkus ten, nežinau, ką darė, Šaulys, dar bandė kovot. Nu, ir dar Zigmantavičius, kuris mažai gauna šansų. Visi kiti. Echodas ten pasišepsėdamas, lipo per galvą. Echodas Kairys buvo visiškai stabdomas žaidėjas. Tai vat, man įdomu, ką Jonava darys. Gal Maksvelas Gudrutis, vat, yra X-faktorius. Vat, irgi sustojam prieš Maksvelų, nes man keista, pavyzdžiui, nemanot, kad čia yra biškį daužta sistema, kad pasirašytas ką tik žaidėjas? Aš tą patį sakiau pirmadienį. Kad nu, nėra normalu, kad jisai žaidžia taurį. Mm. Taip. Dabar įsivaizduok, taurės už pirmą vietą gali gauti pemštuko, ne? Ten pemštuko berods, ne? Kažkas tokio. Tu dabar prieš KMT gali pasirašyti tryoutui dviem savaitėm trys amerikonus, juos registruoti, sužaisti, laimėsi ten kažkokį piniginį prizą ir už antrą vietą, už trečią ir išmokėsi tuos pinigus ir paleisi. Turėtų būti sužaidęs bent jau. A, tai vis tiek LKL, KMT yra susiję. LKL organizuoja KMT. LKL. Prašau, su LKL prangom žaidžia. Taip, tai turėtų būti sužaidęs. Jeigu suprašė, jeigu LKF dar organizuotų, tai tarsi taip. Šiek tiek būtų galima atskirti. Taip. Dabar tai yra tos paties LKL taurė, iš esmės tik pavadinta kitaip. Taip. Tai LKL turėtų būti sužaidęs, nu, tarkim, 4-5 mačius bent jau. Tarkim, bent trejas rungtynės, kad, pavyzdžiui, 2 savaitės, ne, pavyzdžiui, dabar buvo savaitgalis ir tada per šią savaitę po 2 mačius sužaidė. Nu, tai sakykime, 3 mačiai, kad, nu, 2 savaitės turi būti bent atvykęs. Dabar Maksvelas Gudrutis debutuos prieš rytą, jeigu jis atvažiavęs. Tai atvažiavę turėjo, aš kaip po pralaimėjimo prienam tą naktį kaip tik atskridinėjo Maksvelas. Na, nu tai va, tai pažiūrėsim, kokį ten Gudrutį ištraukė. Iš išvaizdos Maikas Briusvicas. Šiaip Jonava ieškojo atletiško 4-5 nusipirko Maksvelą Gudrutį. Tai, nu, žinai, su 5 žaidėjas gali, nu, dabar Šeškus pasijungs, tai su 6. Sakykim taip, Valeika ir Kreišmontas, nu, būkim atviri. Ne. Būkim atviri patys prieš save. Biškai įsiderbsiu kaip tik konferencijai. Aš net neklausiu apie Valeiką nė karto. Taip. Virginijus Šeškus 3 kartus pats nukreipė temą ant Artūro Valeikas. Bet toks atpirkimo žys, o ko tu tikėsi iš 37 metų veterano. Nu, ko tu tikėsi? Taip. Tu nusipirkai backup centro Valeiką, ar tu tikėsi, kad jis top deliveris kaip prieš 10 metų Prienuose? Nu, nebus taip. Matai, jų labai geras tarpusavio santykis, kiek suprantu, tai jis leidžia tai šiek tiek atviriau pasisakyti ir tu gali galbūt šiek tiek daugiau paspausti iš to didelio norėjimo, kurį turi Šeškus, bet grįžtant prie pusfinalio, nu labai sunku tikėtis. Bet čia yra Sybetas prieš rytą. Komanda yra iš vienos pusės, kuri yra nu, žiauriai nenuspėjama su žiauriai nenuspėjamu treneriu ir komanda, kuri yra žiauriai nenuspėjama iš blogosios savo pusės. Jeigu atvažiuos ir bent kažkiek duos filmo herojus, kurį tu ką tik paminėjai, Jonavai rotacijoj. Nu kas ten žino? Aš nedėčiau kryžiaus. Čia ne prie Žalgirį žaidžia. Aš manau, kad aš prognozuočiau, kad rytas eis toliau ir eis galbūt užtikrintai, bet nu nededu kryžiaus tai iš tų rungtynių likimų. Man bus labai įdomus vienintelis momentas, kaip rytas sustabdys Glyną Watsoną. Jeigu Watsonas patrauks Jonavą, tai jie dar gali laikyti Margirį žaidėjus. Margirį Normantą pastatys. Bet tas realiausias scenarius Margiris Normantas, jeigu vienas prieš vieną išjungs Watsoną, tai Jonavai aš daugiau kažkur kažkur. Pokrepšys dar palaužys ten ir aš irgi, ir žinai, ir Jonavai irgi, jam, jeigu jie laikysis rungtynės ilgai ir pralaimės dar blogiau, negu geriau gauti 20 akių patausos žaidėjus, nes dėl trečios dar galima pakovoti. Dabar, jeigu tu kaposiasi iki galo pralaimėsi dėl trečios, jau, kaip sakant, tu jėgelių iš vis nebus. Tada jau geriau, žinai, pralaimėti 20, negu pralaimėti 2 taškais tokia situacija. Taurėse su maža rotacija. Tai ten kaip ir viskas, aišku, ne, nedidelė. Gerai, kiek Jonavai duoda šansų? Nu, tarkim, aš duodu kokių, nu, 20%. Mažiau. Tu daug duodi, aš 20 galvas kit, kur aš jau nutaisiu optimistinę ten tą liniją. Nu, 20, nu, tarkim, nu, tai žinai, vienas. Aš max 10. 10 tik tai. Mm-hmm.
25. Nu, 25 tada duosiu. Ne 25. Nu, gerai, užmėsiu. Nu, 20. Aš galvoju, rytas pasičiapsėdamas. Šiaip rytas dabar gana neblogai, kaip ir kalbėjom, gana neblogai atrodo pastaruoju metu ir nu, nematau šansų Jonovičiui. Tai 25, 35, 5, nu, 15% vidurkis per mūsų. Žinai, dabar tas mano nematau šansų po to, kai Jonova laimė iškirpt gražiai iškirpt rezultatą užmės. Gerai, toliau, Lietkabelis Žalgiris. Žalgiris sulaukė Aizija Tayloro grįžusio, nelabai tas Tayloras kol kas matom vieną treniruotę turėjo, dar tikrai nei formos, nei nieko, bet Tayloras atėjo, matėm Žalgiris sutinoj, bandė žaisti akademinį krepšinį, labai daug bandė įvedinį derinį, sukti kamuolį, nebuvo tas Eurolygos krepšinis, kur atsivaro duodų laužėm ir tada kažką galvojam, bandė žaisti akademinį krepšinį, viskas normalu. Dabar Tayloras dar turėjo laiką pasitreniruoti ir man atrodo, kad aikštelės daug naudos neduos taškų prasme, bet įneš ramybės, įneš užtikrintumo ir leis žaisti daugiau tokį normalų krepšinį, o ne tą tokį laužėm kažkaip. Nes matom, kad net ir Juvė bando spustel Žalgirį, kada jisai žaidžia dabartinės formės. Negali sakyti, kad pavyko jo. Tai prieš Lietkabelį matysim, kaip seksis prieš tą balkanišką jų krepšinį. Aš galvoju, kad čia vis tiek yra didelis favoritas Žalgiris ir aš vis tik įstikinęs, kad čia staigmenų dėlių nebus. Nes jo labiau žaidžiama Šiauliuose, ne Panevėžy. Ir, nu ką, matysim labai daug Svičiolo, matysim... Daug stepauto. Daug stepauto prieš Morisą, ko gero šitoj situacijoje labiausiai. Tas stepautas... Ne, aš stepauto iš Lietkabelio pusės, sakau. Man įdomu, vat, ne Andas Šanakas, tarkim, jisai galvoja, kad viskas okei su stepauto, ar ne? Nu, tipo, tu praleidė prieš Nevėžį 101, tu galvoji, kad čia it's okay? Tipo, veikia mūsų gynyba, ar tu pagalvoji, kad blemba broli, nu nelabai gal? Nu kaip, nežinau, tarkim, Lietkabelio gynyba yra prasta šį sezoną, galim sutikti, Šiauliai ką norėjo, tą darė, bet tai nėra, kad Lietkabelis nuvažiavo į Šiaulius, a Lietkabelis nuvažiavo į Kėdainius, ne, tos komandos atvažiavo pas tave į namus. Tu piktas labai šiandien užsikūręs. Ne piktas. Mažai miega visiem. Ne, aš nepiktas, aš tiesiog bandau svarstyti. Aš nepiktas, aš teisingas. Vėl kelsim rankas dabar Vilius. Tai matai, aš nieko nepikstu, aš tiesiog bandau svarstyti, ar yra galvojama, kad tas tepautas nu, neveikia, nu, nes tu gynyboj kiauras. 108 taškai, aš nuvertinau, nevėžiu, atsiprašau, 108. Nu, nežinau, man tas tepautas, tai manau Žalgiris, turėjo su stepauto praeitą sezoną, bet neturėjo žmonių, kurie galėjo... Šiauliai 100 keli taškai prisiminkim. Taip, tai ką aš ir sakau. Nu, nežinau, ar tas stepautas veikia, bet manau, kad Žalgiris, nu kiek, Žalgiriui duodu, tarkim, jeigu Jonava daugiau šansų turi nominuoti prieš rytą, negu Lietkabelis prieš Žalgirį. Turbūt, ne? Nu, aš taip gal nesakyčiau, aš vienodai po 10% skiriu. Tik po 10. Prie Lietkabelį ir Jonavai tikrai nedaug. Lietkabelis, kaip ir minėjai, su gynyba turi labai rimtų problemų. Prieš tokios komandas kaip Šiauliai ir Nevėžis, tai aš įsivaizduoju, Žalgiris savo pranašumus išnaudoja stipriai. Ir Aizija Tayloras, kaip ir sakė, jis gal ir nesužaidė su Juventus gerų rungtynių, bet jis įneša tą kamuolio persivarymą, kamuolio įvedimą gali įnešti ten, kur reikia. Lekavičius labai stipriai yra kritikuojamas, bet tarkim, aš tokį šausiu man su Juventus, aš mačiau pozityvą. Lekavičius nesusimetė iš pokrepšio, ar tai aišku yra akivaizdu, tai labai nervuoja, kai žaidėjas aukščiausio lygio prameta iš pokrepšio. Bet viskas iki to metimo, tai būdavo padaroma gerai. Tai jeigu neįkrito šį kartą, tai yra konstanta, kad neįkris kitose rungtynėse, nes jeigu jis būtų susimetęs tuos savo kokius tris dvitaškus, kurie buvo geri, mes būtumėm kalbėję, kad va, Lekavičius sužaidė. Tai tas kamuolio neįkritimas į skylę neturėtų būti tiek akcentuojamas, jog man va būtų įdomu pamatyti kokius nors testo rezultatus, ar Lekavičius yra jau dabar praradęs bent kažkiek greičio, lyginant su jo karjeros piku, tarkim, kur jis ten būdavo žvėriškiausio žaidėjas. Man atrodo, kad ne, tai vat būtent. Galima pridėti skaičius, Lietkabelis LKL geriau ginasi tik už Pasvalį, Gargždus, Labas Gas ir Sireikos Hebra. Viskas. Ir aš dar tą stepautą noriu paminėti, kad šitoje situacijoje prieš Žalgiris gali būti visai netgi variantas, kadangi stepautas labai dažnai tinka prieš komandą, kuri turi nu, tuos prastesnius kamuolio valdytojus, kurie vėluoja savo sprendimais, vėluoja nusimest kamuolį. Tai šitoj vietoje gali būti variantas, priklausomai nuo to, kaip atrodys Aizija Tayloras, bet konkrečiai šitose rungtynėse, nu kodėl ne? Bet mes šiandien vienas, kad tam labai daug prieštarau vienas rim ir aš tau vėl, bet prieštarausiu, užsikūrėm lemą,
Bet prieš stepautą, žinai, kas, prieš stepautą, žinai, prieš ką neveikia? Prieš aukštūgių, kuris gerai nusimetinėja kamuolį short roller, tai yra Laurynas Birutis. Ir Laurynas Birutis LKL yra visiškas faktorius, ir aš įsivaizduoju, kad va, Birutis gali sudaužyti lietkabelį. O klausykit, tai lietkabelis Birutis gali sudaužyti bet kurią LKL komandą, jis yra dominuojantis bet kurią komandą. Dominuojantis centras LKL. Fenerbahčia sudaužė Birutis, o čia lietkabelis. Ant kiek išsiskiriantis LKL centras yra Birutis, aš šį sezoną esu, nu, kažkiek maloniai nustebinantis. Mautliai dar dabar sapnuoja košmarus, kaip Birutis per jį grūdą kamuolį. Ir bet tuo pačiu, kaip skiriasi Eurolygos ir LKL vaizdai, kalbant apie Birutį, tai dar labiau akis. Jų mislė trumpa. Aukščiausias Žalgirio žaidėjas. Šiuo metu? Taip. Ne Birutis, tipo? Tai Matijas Kryvas. Kryvas jau, ne? 2.14. Čia kaip tik buvo kas ir kodėl žaidimas. Ir geras. Buvo Birutis, Kryvas, Geisas, Šmitas. Nu tai akivaizdu, ką atmeti iš kart. Aš galvoju, Birutis, easy money, bet pasirodo Kryvas 2.14, 2.13 Birutis. Va čia visiems, kas galvoja, kad Birutis didžiausias. Okay. Aukštėm protė ir kas ir kodėl? Kas ir kodėl. Okay. Ten bejora, Rytis Kazlauskas gerai pavarė, išėjo. Į toli išėjo, gerai pavarė labai. Bet čia jam klausimas buvo. Bet man būtų įdomu, ar jis kvėpėtų korupciją šiokią tokią. Įdomu, ar atspėtų, kuris aukščiausias. Nes aš irgi galvoju, kad Birutis. Nu, kažkaip, būčiau sakęs, kad krivo kaip 20. Taip išakė, Vilius Kevarius sakėjus, dar įkišo į miksą su 206. Jo, bet dar pridėsiu prie to stepauto, bet tai vėl yra labai svarbu, kaip tas kamuolys suvaikšto iki short roll. Tai čia labai, labai svarbus dalykas yra pirmas numeris, kuris valdo kamuolį, kadangi stepautas ir yra skirtas atmūs pirmą numerį. Tai į tą short roll irgi dar reikia kamuolį įvest. Prieš šutiną, tai aš vasko tą pastebėjimą prieš šutiną, tai labai gerai veikia tie short rollai, įmet Birutis puikiai vėl atrodė, geri nusimetimai, geras, geri susimesti metimai, apskritai LKL, o mastu Birutis yra visiškas faktorius. Tai ir prieš lietkabelį bus visiškas faktorius. MVP, spėčiavos, ne Biručiui KMT finalinę ketvirtą. Tai dėl trečios vietos, lietkabelis Jonava, lietkabelį trečią vietą atduodam. Turbūt jo. Manau, kad logiška. Batareikų neužteks. Pastebėjimas, kad pirmą kartą ko gero. Man atrodo, nu gal buvo kažkada dar toks atvejis, pirmą kartą bronzinės rungtynės įgaus prasme. Lietkabeliui irgi kažkiek faina bus, tai jeigu mes dėliojam. Taip. Tai pavyzdžiui, Lietkabelis su Dzūkija yra žaidęs Klaipėdoj dėl trečios. Nu gerai, Lietkabelį gal kažkiek nurašau tada, bet Jonava, čia yra istorinis šansas. Bet ir Lietkabelių trečia vieta svarbi, negali sakyti. Bet tai yra plus minus toks kasdienybė. Kad visada žinokta Lietuvoje. Nu, bet kai tu žaidė, pusvinamės su Žalgiriu, turim vieną komandą, kuri yra underdoginė. Jeigu mes, tarkim, turėtume vilkus, tai žinai. Nu, jie irgi norėtų pirmą kartą klubą istoriją. Tiek LKL, tiek KMT praktiškai visuomet ta trečia vieta yra reiškinti, nebent rytas arba Žalgiris gauna pusfinalį. Svarba dar yra kažkiek didesnė, kadangi aš prisimenu, Žalgirio arenoje vyko ketvirtas ir Utena laimėjo trečią vietą. Tai buvo labai faino klubui, labai gražu. Lietkabelis finale žaidė. Taip, pat neatsimenu prieš ką laimėjo. Ar ne Pasvalys buvo? Ne Pasvalys buvo. Kažkas buvo, jo, atsimenu. Bet tai, pavyzdžiui, pernai Šiauliai rytas, ten jau buvo neįdomu. Rytoj Šiauliai draskėsi, rytą dar buvo nurašę ten, kad atsimenu tom rungtynėm, bet vis tiek laimėjo, ne? O dabar abi komandos nori. Plius pinigėlis yra didesnis trečia vieta, kaip be būtų. Jo, tik jeigu mes... Viena komanda nori kažkiek, kita komanda super nori. Bet čia vėl bet, ko gero, negali. Tuo atveju, jeigu nebus staigmenų pusfinalį, jeigu bent vienas staigmena pusfinalį, trečios vietos mačas yra sugadintas. Tai čia visada tai būna, jeigu favoritai laimė pusfinalius, tai dėl trečios vietos irgi gaunasi geras mačas. Kabelių pinigėlių reikia, matėm, aukščiausiasis teismas 127 tūkstančius leido nurašyti, nemaža suma. O už ką songailai skolingi? Taigi ten Ignatavičius įkišęs, ten Maklės, ten, o Jezu, ten primaišyta, ten songailai, nu, kad Džiulis viskas aišku, dirba, taip. Ne? Ignatavičius kaip ir aišku, bet ten liktai Ignatavičius perrašė songailai, tai dabar songailai skoro. Ignatavičius pasiskolino songailus, kad galėtų žaidėjams sumokėti, ten taip kažkaip gavos. Nes aš skaitau, atsimenu, prie ko čia songailai ir lietkabelis. Ten tai... Ignatavičiaus pinklės patekęs, kaip sakant, ir dvi agentūros, Vasermanai ir Rūko agentūra. Tinklinis marketingas. Jo, ten taip gavosi. Čia iš vis buvo toks beprecedentis atvejis, kai aukščiausias teismas išaiškina, ar galima savivaldybės paramą naudoti skolom. Nevėžio sako, palauk. Prienai sako, palauk. Tai mes seniai taip darom. Čia tipo negalima? Mes tik ten iš ten ir gyvenam. Nu, sako, pala. O tai Neptūnas, atsiprašau, iš ko skolas dengia, žinai. Kubilių sėdi, brolis. Brolis. Ką? Negalima. Čia dar buvo klausimas? Čia kaip čia dabar? Tai va, gerai, o finalas, Žalgiris rytas. Mato šansų rytoj? Aš matau šansų rytoj.
įdomiai kovai, aš matau, bet aš kažkaip šiemet nelaukiu netikėto, kažkaip man šiemet... Tai netgi pasikeitė šūkis. Kvepia, kad... Nelaukiu netikėto viskas... pasikeitė. Bet aš labai noriu, va, to, kad nebūtų... Finalas jau ten gali būti ir staigmenų, ir viskas, ir rytas, viskas tvarkoja, jeigu laim, bet aš noriu to finalo, Žalgiris rytas, taip. Aš labai nenoriu staigmenos pusfinalį nei vienam. Jeigu jo nava netyčia nusikaltų rytą, nu čia būtų nesąmonė. Bet Lietkabelis irgi būtų geras finalas. Bet, nu, čia pusfinalis. Tik tai, jeigu Jonava patenka, nebūtų Lietkabelis geras. Rytas, nu, mes jau tai matėm. Nu, nebūtų taip. Tai taip įdomu, kaip Žalgiris rytas. Aš noriu Žalgiris rytas. Man tai būtų įdomu. Būtų dviejų tokių apylygių komandų. Ne, aš noriu Žalgirio ryto. Pernai jau nematėm LKL finalo Žalgiris rytas, jau šiek tiek pasilgęs aš šitų mačiau. Pernai KMT nematėm irgi Žalgiris rytas. Ir šiaip šiame tik tai vieną grajo sužaidė tarpusavį. Dar spėjo, kad tarkim rytas su Lietkabelio du kartus spėjo sužaisti. Tai čia tik vieną kartą. Pernai LKL finale Žalgiris su rytu nesusitiko, KMT finale Žalgiris su rytu nesusitiko, tai jau šiek tiek norisi šitos batalijos. Reik paruošti, kaip sakant, sekmadienį daug banų. Pareis, nes ateina tų heiterių. Nu, oi. Baisu. Aš jau sakiau ir vėl, žmonės registruojasi, ateina papilt ant Žalgirio, ant ryto, ant dar kitų komandų ten. Troliai, kaip sakant, išlenda iš visų kampų ten. Žalia ta, raudonas tas, tvartas ir taip toliau. Ten tokia eina. Nu, tai dabar Šiauliuose vyksta. Tai dabar viskas, bet visai ką prikiša ta. Ten visai ką tas vaikšto. Kalbant apie Šiaulius, aš papasakosiu. Nu, vakar buvau Šiauliuose ir turiu pasidalinti įspūdžiais. Tai yra dvi medalio pusės. Su pirma, labai faina buvo atmosfera pačioje arenoje sukurta iš klubo pusės. Vasario 16... 2003 žiūrovų, ne? 2000 žiūrovų su Gargždais, pertraukos metu laimimas dviratis, kas yra wow, šokėjų pasirodymai Lietuvos vėliavos. Man Šiauliai ir dviratis Kalnietis vežo Romanovą. Didžiai Nionis muzikytė leidžia, viskas žiauriai fainai, šeimų tribūnose pilna, visi švenčia vasario 16, krepšinis, nu, visai įdomus, nes atkaklios rungtynės. Ir tada yra ta 20-15 metų grupelė vyrų, kuri per daug prisižiūrėjo. 20-15? Ne, 15 žmonių. Aš galvoju metų. Ne, aš galvoju, per drąsičios vyrės vadinu. Ne, ne, 15 maždaug nutenties ir gali. Ir vyrai per daug prisižiūrėjo pravieniškių mafijos, man atrodo. Jie jau ten pradėjo kastas nustatinėti. Tai teisėjus paskyrė gaidžių kastai. Su ta legendinė skanduotė. Aš vakai kitus kartus nuvažiuosiu. Man bus labai įdomu sužinoti, kas priklauso dramblių kastai, kuriam ten sektoriui reikia atsisėst, kad nepriskirtų ne prie tos kastas. Ir dar bus labai įdomu, ar išmoks jie pagaliau Šiaulių žaidėjų pavardės. Nes kai Danielis Basilikas meta baudas, o jie skanduoja mangai, mangai. Šiek tiek keistai. Atrodo, jeigu rimtai, tai šiaip LKL'as labai stipriai LKL klubai yra pažengę su palaikymu. Lietkabelio fanai žiauriai faini važiuoja visas išvykas. Dabar Utenoj buvo tas jų sektorius raudų naujų velnių žiauriai fainai. Tikrai didelis postumis šitoj pusėj. Nu, Šiauliai yra dugnų dugna šitą prasme. Kalbu, aišku, ne apie tribūnas šoninių žmonės, o apie tą 20 žmonių būrelį. Vyrai, susimkit, žinokit, nes labai, labai blogai atrodė iš šona. Skanduoti, gaidžiai, teisėjai, gaidžiai. Nu, kada paskutinį kartą girdėjo šitą skanduotę? Net nežinau, moksleivių krepšinio lygio kokia. Fakiu referi, gėda labiau. Gargždai, namo, Gargždai, namo. MKL, kai žaidom, tai būdavo tėveliai susirinka tie super tėveliai, kur muštis eina paskui. Šokia gaidžiai teisėjai? Jo, šokia teisėjai gaidžiai. Tai va, ten pradėjo, jas sakau, skirstyti kastas, aš taip žiūriu, kur čia komentatoriai prie dramblių, prie ko čia priskirs, nežinau, dar nepriskyrė. Gerai, tai sutariam Žalgiris laimi taurę, šitą jau aišku. Dar sakėm apie rinktinę sudėtį, pakalbėsim, Kęstutis Kemzūra pasirinko karius atrankai. Čia vėl daug privertė pakelt antakius. Perklausiu vėliau Kemzūros 10 minučių video. Tu sakai, sunku klausyti. Sunku, bet ant dviejų. Pats ta, žinok, ant dviejų. Tas pats, kas mes ant nulio kalbam. Aš vis pamirštu, kad yra šita opcija, pasigreitinti. Taip, žinai, pasigreitini ir labai gerai suojo. 10 minučių per 5 ištirpini ir viskas aišku. Tai Marekas buvo kviestas. Jo, aš irgi štas. Atsisakė, kaip sakė Kemzūra. Echodas nori pasigydyti chroniškus dalykus. Tai akivaizdu, kad dėl to yra Maldūnas ir Kairys. Gebenas kaip ir buvo, nu nėra, turit kažką geriau vietoj Maldūno arba Kairio, nu nelabai, ne, nu ką mes galim pakviesti? Tokį ištraukt galiu vieną, kas man būtų įdomiau. Ne, kas man būtų įdomiau, bet aš suprantu motyvus ir kitus.
Aš matėjau Kryvą pasikviešę. Aš rašiau tekste, kad tai būtų įdomu, bet, nu, blemba, bet jis pirmą kartą, žinai, čia... O kas šitą rezultatą? Tai taip, taip man įdomu būtų, mums tikrai būtų įdomiau pasižiūrėti taip. Matėjų Kryvą, žaidžiantį prieš Vengrijos rinktinį į Jevo Bet, žinai, turbūt gal Kemzūra paklausė, kas jį kaip manai duos naudos, kas jis sako, nu, blemba, jaučiu dar ne. Man atrodo, kad čia yra tas dalykas, nu, puikiai gižino jį, nu. Man atrodo, čia yra tas dalykas. Juolap, jie, žinai, nu tai dabar tu nuvažiuosi imt Kryvą, jeigu tik tai pasibandyt, gal kaip trečią centrą, tai, žinai, nes tarkim, aš nemanau, kad Gebenas, Kairys ir Maldūnas tilpsi sudėti. Manau, kad Maldūnas bus neregistruojamas, Kairys ir Gebenas žais. Ir Gytis Masiulis visų, kiek daugiai tu ant Gyčio Masiulio nuoja. Na, tai aš tai manau, kad Kryvui biški anksti dar šiek tiek šitoj vietoj prieš Vengriją, Prancūziją, nugalvojo, kad dar gal ne kita vertus. Kaip tu vertini tą langą, žinai, čia... Bet kuriuo atveju viskas yra užtikrinta, ką tu prarasi daugiau, jokio krepšelio. Sakė, turim laimėti, turim laimėti. Kas nelėmė, man atrodo, iš kitos pusės. Aišku, turi būti komanda konkurencinga, kad jie būtų įdomu žiūrėti, prisiminkim, yra tas pats rėmimo dalykas, yra tie patys televizija reitingai, tai turi bet, komanda bent kažkiek būtų Kryva būtų įdomi. Kaip tik įdomu man žiūrėti, jeigu iš įdomu pusės, bet žinai, nesvarbu. Aš galvoju, kad mum, bet... Kiek ten įdomu eiliniam sirgaliui pamatyti ar gerą kovą, ar pamatyti tiesiog Kryvą, bet aukoji kovą. Aš galvoju, ir šiaip, tiek... man atrodo, kad Kemzūra turi ambicijos ir pats parodyti save. Jis nedirba niekur, jis nori ir pats pasirodyti. Dabar galbūt. Kemzūros vadovavimo rinktinė pralaimė 40 taškų prancūzam. Ir mūsų imidžoje, ne, ir Kemzūros imidžoje, nu taip, taip, aš suprantu tos argumentus, kad norima laimėti, viskas yeah, okay. Faktas. Suprantu ir argumentus, Kuzminskas mėnesį nežaidė, jis yra rinktiniai. Kodėl ne Arnoldas Kulboka? Man didžiausias klausimas yra, tebūnė Masiulis, nu tebūnė tas Masiulis, neverta kalbėti, jis yra vienintelis ketvirtas, penktas, kuris gali pažaisti, okei, okay. Bet kodėl kviečiamas mėnesį nežaidės žaidėjas vietoj Kulbokos? Tai net Kulbokos variantų mes net negirdėjom paaiškinimo kažką, taip, ne, nebuvo. Aš taip suprantu, nes kol kas lieka neaišku, bet... Kodėl nebuvo žurnalistai pakviesti į pristatymą? Visai, kad būdavo kviečiami į pristatymą? Kulboka čia yra jau 100% klausimas, kodėl jo nėra, ar tai yra labai skaudus klausimas. Kitas man klausimas, o tai kur Paulius Valinskas, jis irgi nebuvo pakviestas. Taip. Tai praktiškai visai gynėjų grandį, žiūrint tokiai, tik tai Arnas Velička man yra nekvestionuojamas, kurį galėtų pakeisti Paulius. Sakė, per dvi pozicijas. Bet tais? Paulius Valinskas galėtų būti ir vietoj Kristupo Žemaičio, ir vietoj Vaido Kariniausko. Tai easy. Arba vietoj to paties Jogėlas. Taip. O ko jis už Jogėlą atsiprašau prastesnis? Dabar žinoma, Paulius Valinskas žaidžia žiauriai gerą sezoną. Žaidėjas žaidžia neblogame lygai. Neblogame lygai, nu pasižiūrėti. Už Neptūną tikrai aukštesniam lygiai, sorry. Tai va du didžiausi klausimai yra Valinskas ir Kulboka. Taip, ir Sušinsko irgi nėra. Žinai, irgi čia... Sušinskas vėl, žinai, toks klausimas. Nu, taip. Nu, gali pasibandyti, gali ne. Sezonas jam nėra toks labai geras, tarkim, prastesnis negu praeitas sezonas. Čia toks yra epizodas, žinai, bet nu, Kulbokas tai aš nesuvokiu. Kodėl žaidėjas su 14 taškų vidurkiu Europos tauriai nėra pakviečiamas rinkti antrą langą iš eilės. Gal mes kažką nežinom? Nes, nu, šiaip, aš Kulboką dabar vos ne... Mes pagrindiniai rinktiniai, kai kalbėsim apie pasaulio čempionatą, jis turėtų būti realus pretendentas į pagrindinę komandą, nu, pagal skaičius, pagal tą, kai jis demonstruoja ir matant mūsų ketvirtos pozicijos problemas, okei, Tadas Sedekerskis, šiemet jau turi būti privalomas, nu, jeigu jis pats neatsisakys, ir Kulboka, mes matom du pagrindinius, vos ne ketvirtus numerius, toliau Mindaugas Kuzminskas, bet, nu... Nu, trečias. Trečias jisai, tai Atgaras Ulanovas ketvirtų gali žaisti, bet tikri ketvirti yra Sedekerskis ir Kulboka, kuriuos reikia bandyti, kuriuos reikia žiūrėti. Taip, taip, taip. Trečias ketvirtas dar Sedekerskis, dar trečioji kartais prie penilos žaidžia ir taip. Ypatinga, kad ko gero galimai neaišku Giedraičio situacija kitą vasarą, tai kas realiai indikuoja, kad ko gero jisai nežais rinktinį, kiek duoda jau supras žmogus, taip. Tai Sedekerskis, aišku, aš manau, kad nu, būtų... Dvigubai svarbestis. Nu, aišku, jo, biškį aukščiau Sedekerskis, tai yra trečias, ketvirtas, nu, bet iš esmės aš manau, kad jis turi būti ir bus rinktinė. Nu, pasikvietė Rupštavičių, kaip sakant, ant šparingo, kaip sako Daudvydas, ne? Mm. Nu, viskas, okei, jaunas bičas išbandyti tikrai verta, kodėl ne. Buvo kartą, matyt, labai paliko gerą įspūdį, tai viskas tvarkoja šitoj vietoj. Bet tikrai daug klausimų tokių ir visi daug dėl Gyčio Masiulio sukilo. Nu, dėl Gyčio Masiulio. Ir jam pačiam aš manau, kad būtų naudinga buvęs šiek tiek. Galbūt palisėti, aš nesuprantu šito motyvo jo buvimo rinkti. Aišku, kaip ir sakai, nu, tie
rezultatai, nu, prapilsim mes tiem prancūzom, prapilsim, nėra čia tragedijos, prieš vengrus gal ir taip laimėsim. Šitos rungtynės yra skirtos pasižiūrėti tuos žaidėjus, kurie galbūt pretenduos vasarai pagrindinę komandą, bandyti tuos žaidėjus, kuriuos kitais langais galėsi pasinaudoti, pasieškoti optimalių variantų, galų gale pažaisti krepšinį tiesiog. Čia kažkokio per didelio mokslo išradinėti nereikia. Jo, čia toks, nu, pažiūrėsim, kaip seksis ketvirtadienio rungtynės prieš Vengriją, namie, pažiūrėsim, kaip ten seksis. Ką mes dar šiandien pakalbėsim, sakėm, dar pasijuoksim, kad Panathinaikosas Paceko kviečiasi. Nežinau, man čia kaip anekdotas nuskambėjo, bet po to Italijos federacija sako, viskas jo rankose, jisai gali priimti pasiūlymą. Nu, Paceko priminkim, kad nėra treneris šiaip, viską daro už jį asistentas, priminkim tokį labai svarbų faktą. Tai realiai perka ne Paceko, perka Paceko plus visą jo mantą, kaip sakant, kaip sako, amerikietiškai stafą visą jo perka. Stafas, nu, daiktų stafas, nu, šiuo atveju trenerių stafas, tai... Nu, nežinau, ar pantaikos su to reikia. Nu, tai tos emocijos, tas karštas kraujas labai dažnai suveikia trumpuoja, atkarpuoja tuose turnyruose, o ilgalaikiai distancijai, nu kiek tu gali tuo išlaikyti. Ir man labai keista, aš visą laiką sakau, kad jeigu mes čia kalbėdami apie kažį, atrodo, pamatom dalykus giliau, nei kad kai kurie treneriai, kai kurie savininkai, tokių labai mažai yra, nes, ta prasme, aišku, jeigu tu gyveni ties tuo, tu tai supranti geriau ir tai yra visiškai normalu, bet nu, kai kurie dalykai, kurie darome iš Jano Kopalo pusės ypatingai, tai yra nu visiškas absurdas. Tai Paceko pasikvietimas yra vienas iš tokių dalykų. Tada kažkoks piktinimasis, kur dabar išėjo ties Andrew Andrewsu, kad jis pasakė, esą, pažiūrėkit, jis pasakė, kad jis nesitrauks iš tos komandos, kol neparodytų visiems, kad maždaug kodėl čia jūs manęs nenaudojat. O tai kas čia blogai? Normalu, kad žaidėjas pasiūlė negauna pinigus savo vietos. Ir nesutinka vis tiek. Jis turėjo kontraktą. Bet jis dabar jau piktybiškai rašė, kad jam 200 ten su kažkiek tūkstančių pasiūlė kompensaciją. Bet tu nusitraukai, kvietė, Fruti, Venecija. Bet jis turi teisę. Jis turi teisę. Tai turi teisę, bet čia jau toks labiau. Piktybinis. Bet tu nori žaisti krepšinį, taip, pats tu turi norėti žaisti. Bet čia jau piktybinis toksai. Tau duoda babkės ir tu turi kontraktą iš kitos komandos. Eik ir žais. Kas bet jam labiau apsimoka likti su kontraktu. Nu, bet žinai, tas apsimoka. Bet tai Rysas Raisas irgi buvo Barsos komandoje. O vasarą kokia tavo nauda bus? Jo, aš tai irgi už tai, kad okei, okay, susėdėjai, atbašliavo tau tą šaibą, savo reik žaisti rodinė, kad tu žaidi krepšinį, tavo karjera irgi nėra amžina ir sėdėti ant suolo, ant bankės. Nes kiek, kiek teko jo skaityti Eurohoopse, kažkada buvo jo interviu, tai yra daugiau užkulisinių dalykų, kur esą... Bet jis piktybiškai. Ne, tai bet gal jis turi asmeninių dalykų. Gal ten yra kažkokių dalykų, kurių met faktiškai... O jisai sakė, kad yra, tai... Tai yra. Kas ten žino? Bet šiaip, Janu Kopalas, tu eini vasarą prie strategijos imti trenerį griežtą, o dabar eini visai kitą tu pusę. Pasimira Doničių tarsi visišką priešingybę ir Paceko juokyti, tai kokia tavo komandos idėja buvo renkant? Tu rinkai komandą Radoničių, bet dabar statai Paceko? Nu, čia yra visiškas tragedija, absurdas. Tragedija. Čia... Raiso buvo tas atvejis, kai jisai žaidė dubleriuose, bet laikėsi įstrėsų. Bet jis jau karjerai pabaigoje, tai akivaizdu. Ir jo kontraktas buvo milijoninis, ne Andrius, o ten 450 tūkstančių, tai tu jam svarbu tie pinigai, kuriuos jisai tai, taip, pasirašė. Bet tai jam duoda pusę kontraktų už dyką ir dar tu pasirašyk su Fruči ar Venecija, gausi kitą tą pusę. Dabar krepštys nuosi Atėnuose, bet už tai gausi visus pinigus. Bet jau jį paleido? Ne, jis nesutinka, tai čia vakarų rašė, kad jis nesutinka. Okay. Tai va dėl to aš esu, kad piktybiškai, nes čia jis nebesutinka. Tai. Bet blogiausia, kad tais įkaitis tampa Grigonis ir Gudaitis, tai kur gal atėjus Paceko pasitaisys nuotaiką, Grigonis daugiau žais, gal Gudaitis daugiau žais, bet... Nu, aš tai nemanau, kad Paceko ateis vis tiek tenais kažkaip... Nu, gal... Reikia tikėtis, kad neateis. Nežinau, kodėl mums reikia tikėtis, bet tiesiog reikia tikėtis, kad tokios neteisybės pasaulyje nebus. Nes Paceko nėra Eurolygos treneris, kaip bebūtų. Kad dar KMT snaiperio konkursas laukia, kur labai, labai nemažai aukšto lygio metikų, sakyčiau. Ką prognozuojat, kas laimės? Latvis? Latvis vėl. Koksikas, dabar smet, tai yra žaidėjas, kuris turi žvėrišką metimą ir žaidėjas, kuris turi... Bet jis dabar turi... kažkiek su įtvaru ant peties, ar tik ten nebūtų? Galbūt šitas kažkiek, bet iš esmės čia... Yra žaidėjai, kurie sukurti tritaškių konkursų. Tai Kuksikas jisai nebus geras krepšininkas, ko gero niekada. Bet no shit, kapitone. Tritaškių konkursą sudalyvautų bet kuriam įmanomam lygiai, kadangi metimas staigus, metimas elitinis ir čia nieko tu daugiau nepigalvosi. Aš tai su Getsuim. Aš dar žinai, ką pagalvo apie Runkauską. Runkauskas vakar įskraidino gerą Šiauliuose, jau ten buvo prisiruošimas jam prieš snaiperio konkursą. Šiaip aš prognozuoju labai aukštus rezultatus, nes Šiaulių arenos lankai labai draugiški. Jie labai minkšti tokie.
įtraukia tą kamuolį. Jeigu pasižiūrėsit, Šiaulių rezultatyvumas susijęs ir su lankais. Atkreipkite dėmesį, Šiaulių lankai. Tie patys, atsimenu, kažkada dar buvo BBL finalinis ketvirtas ir mes žaidėm žurnalistai Lietuvos prieš BBL stafą. Tai tie lankai tikrai labai tokie minkšti. Aš prisimenu, kad man vaikystėje atrodė, kad Šiaulių arenos lankai yra didesni dėl to masyvaus, dėl masyvaus to tinklelio. Nes jis išplatėjo į galą. Bet čia toje senoje arenoje. Ne, Taip. Ir Salonikų arės būdavo tokie patys. Aš kai vaikystėje buvau, tai Šiauliai dar toje senoje arenoje žaidė. Buvo vaikystės kuris. Jo, vaikystėje gal net ta žodis, nes Šiaulių arena 2009. Tai prieš Eurobasketą. Jo. Tai vaikystėje net ta žodis, bet kiek man to buvo plauk? 17 metų. Ir klausykit, pabaigai Milašius išplėpėjo Pakėnui, kad Mežeikė perėmė Neptūno. Aš jau irgi girdėjau tas kalbas, girdėjau kažkiek kitaip dėl Vaitelio, bet pasirodo Vaitelis liks kartu dirbti. Jo šiaip rungtynėse su Juventus matėsi periferijoje, kad sėdi Vaitelis, sėdi Mažeika. Toks įdomus kvietimas, Mažeika neturi patirties tokiam. Darbė, akivaizdu, čia turbūt ieškomas naujas Donatas Zavackas, kaip galima suprasti. Tai aš tik taip palinkėčiau Mažeikai turbūt, kad pagaliau komanda pradėtų nedirbti protingai, o ne pradirbti taip, kaip dirbo eilę metų su žaidėjų selekcija, legionierių selekcija, pabrėžkime, nes nu, tu Vaitą atleidi vasario vidury, tai tu pavėlavai atleis kokius, nu kiek, 5 mėnesius. Nu, bet gal kartais kantrybė irgi nėra. Aišku, nesu Maliku Vaito, aš ir nesu tas šalininkas tų legionierių ar žaidėjų mėtymų po 2 mėnesių, bet nu, Vaitas gal ir sutinku, kad buvo išimtas. Malmanis irgi. Bet žinai ką, man pasakė, Malmanis žaidžia už 2000 eurų. Ai, nu. Tai mes pateisinam tada gal tokį Malmanį visiškai. Žaidimą. Jeigu jis, nežinau, ar Ben sakė, kad jis 2000 čia uždirba. Tai realiai jis uždirba kaip koks Gintautas Matulis. Pavyzdžiui, arba uždirba kaip Matulis koks... gerai žaidžiau tenai dabar Matainas. Ne, tai aš tiesiog tokį pirmą šovosi 2000 žaidėją. Biškį Matulis daugiau gal daugiau gauna jau čia, ne. Kas? Matulis daugiau spėjo gauna tenai. Du? Du su kapeikom ten gal biškį. Tai atidirba ir dar viršvalandžio svaro. Nėra ką kalbėti, apie Matulį tik geriausių žodžių, aišku, bet nu, už 2000 Malmanis gal, bet... Na, šiaip mažai ką įdomu, kaip šitam postė tvarkysi, šiaip principingas žmogus yra Martinas Mažeika, kažkiek girdėjau Kretingui dabar, kai jis žaidėja su Vilniaus Teku ir buvo toks bairis, kad ten kažkas rūbiniai šnekėjo Kretingoj, kad per daug mažai ką ant savęs imasi, per daug metimų mažai ką sako, ne? Du keliniai su Vilniaus Teku mažai, kad ne vieno metimo į krepšį. Nu, tai sako, gal man vis tik mesti krepšį. Čia jisai, čia savi tai pasakė, ne? Nu, kažkas tam buvo, vat, tų mini detalį, nežinau, kad čia gal kažkokios kalbos pradėjot, kad mažai, kad per daug metimo atlieka, kad nu, sako, jeigu taip, galiu iš vis nemest. Rungtynės su Vilniaus Teku, reikės dar, man tik pasako, bet reikės pasižiūrėti. Bet tikrai, tai buvo, kad su Vilniaus Teku per du kelinius neišmetė nei vieno metimo mažai. O tak. Paskui, aišku, per antrą pusę išsimetė tiek, kiek vidurkį, bet... Tai jisai per pirmą pusę nemetė nei vieno. Per pirmą pusę nemetė nei kartą į krepšį. Okay. Okay. Bet čia toks geras pavyzdys, čia toks principingumo. Čia, va, čia, aš sakau, principingas, aš nesakau, kad čia kažkas blogo. Ja, tai čia toks įdomus šiaip įmai. Tai vat... Nežinau, man Klaipėda gali daugiau, turi geras treniruočių sąlygas, turi gerą areną, turi gerą miestą, trečią geriausią Lietuvoje. Turi gerą krepšinę mokyklą, Vlado Knašiaus. Gerą mokyklą, jie gali geriau, tai reikia tiesiog produktyvaus darbo, kurio pastaraisiais metais nebuvo. Bet apie tą mokyklą, atsiprašau, komanda krenta į RKL. Nėra jaunimo, matom, nėra perspektyvos jaunimo. Šaugino Romančenko, kuris Utenoje dabar deliverin, augino Klaipėdą. Ir patys paleido Gargždams, dabar vat Utenoje prašau. Dovidas po truputį juda. Taip. Neišsiugino, nors nu, ta tranzicija tarsi ir įvyko iš kai kurių žaidėjų. Aišku, Sidarevičiai dabar traumos. Nojus Mineikis tarsi ir pakilo iki to lygio, kažką jau gali duot, bet tokių lyderių neužsiaugino. Nors karta buvo nebloga viena Klaipėdos Neptūno akvaservis. Ten jie vienais metais NKL ir iki finalo nuėjo būtent tos kartos vedami, aišku, su keliais veteranais. Tai tarsi ir buvo ta karta, bet į pagrindinės komandos lyderiais praktiškai niekas netapo. Kur serijoje pralaimėjo Sūduvoje tais metais? Finalo ketvirtas buvo. Ai. Čia jau tu apie ankstesnius kalbė. Nes buvo serija kažkai. Jo, buvo ir serija, tai ten ne, ten buvo Neptūnas su veteranais daugiau. Ten Anužis, Stašys tempė, o po to buvo, kad Klaipėda nuėjo ir Šakiuose, berods, vyko finalinis ketvirtas. Tai ir pusfinalė, ir finale gavo, bet irgi buvo tarp
tarp keturių stipriausių su to jaunimo karta jau. Federacija paskelbė, kad rinktinė Taivane žais su trim komandom. Iš jų, aiškiai, tik viena, tai stipriausios sudėties Latvija. Tai supraskim, kad Porzingis turėtų būti atvažiavęs į Taivaną sužaist. Žais Taipėjaus arenoje, NBA lygio rungtynės, bus dar viena topinė komanda. Tai vadinoma, kas ta topinė komanda, bet su Latvijais, kaip sakant, dvikovas neišvengsim. Lietuva, Latvija, Taipėjaus arenoje. Šiaip prisimenu, kai buvo prieš 2017 Eurobasketą, buvau Rygoje, buvo rungtynės ir su Lietuva. Kiek didelis dalykas Latvijams yra. Taip, geras buvo. Max. Nu, labai svarbu. Atmosfera figena buvo. Atmosfera ir tu eini ir tu mieste jauti Ryga, šiaip didelis milijoninis miestas yra didžiausias Baltijos šalyse ir tu eini per miestą, senamiestį ir tu nujauti, kad bus kažkas, nuėjom kažkur, aš Lietuvos, o tu šiandien krepšinius įkrėsim čia jum ir panašiai, tai nu, už Latvijos smagu, kad jie pagaliau prasibrovė ir tikrai, jeigu bus dar vienos draugiškos, vėl jie turės progą užsihaipinti. Tikiuosi į grupę nepateksim. Nu jo. Bet palauk, Latvijai, nu jo, pateko, tai ramu. Mm-hmm. Tai va, tai sako Balčiūnas, tai renkamės varžovų, žiūrim, bet nežinom grupės etapo, kad tik nesukristų į tą pačią grupę. Čia irgi toks paradoksalus, nes dar nėra burtų. Tai dar nepasibaigė atranka, tai žinai, atranka baigėsi po šios. Taip. Ir pabaigai visiems, ar Viliau žinojai, kad Rodrikas Bobuo yra figenas gynybos žaidėjas? Nu, figenas tikrai nėra. Jis yra tartų kandidatų. Taip. Afigenas. Afigenas. Jis yra lockdown defenderis šiaip. Šiaip jisai į Dallasą buvo paimtas ne dėl polimo, o dėl gynybos pasirodo. Nu jo. Jis buvo, kaip sakant... Čia gal tiesiog reikėjo pozicijos kažką sugalvoti. O tai gynėjų nėra geresnių, atsiprašau? Man tai čia Corey toks Higgins savo vilis traukia. Aš dar bandžiau ieškoti. Nu, come on. kiek yra iš viso gynėjų tuose tame šeštuke? Yra Volkupas. Man internetas kažko užlužo, yra tikrai Volkupas ir... Taip, yra Bobuo, Kaliničius, Pajola, Tavaresas, Volkupas, Heisas. Taip, užtenka Bobuo, no, Volkupas ir Pajola galima. Na. Bet man tai, aš bandžiau ieškoti paaiškinimą, tai turbūt dėl to, kad 0-9 bloko. Ir 1-2 perimto kamulio, turbūt dėl to. Tai statistika, labai dažnai tokiuose rinkimuose yra. Jo, bet tai, žinai, tu tada pasiimi, tai aš tikrai statyčiau aišku, bet yra Nadal Efes, nėra 8-to komanda, tai jimi jau tada Perisą Ly. Perisas Ly gynyboje, nu tikrai, yra geresnis žaidėjas nei Rodrigas Bobuo, bet matai, gynyboje labai dažnai eina skaičiai, gynyboje ar pagal skaičius Perisas Ly yra geresnis už Bobuo. Nežinau, bet genas jis geriau. Jo, tai aš tinku, bet labai dažnai yra skaičių kalba tiesiog šituose konkursuose. Tai Kalatisas galėjo būti, jeigu jau reikėjo kažkokios pavardės, Kalatisas galėjo dėti. Fenerbahčė penktoje vietoje, atsiprašau, Kalatisas blogai gynasi. Bet pagal perimtus kamuolius arba blokus, kuris ten Bobuo lyderiauja. Jo, tai čia tas ir yra, kad tie skaičiai kartais. Mes nekalbėkim apie tai, kad Pierre Henrygi irgi. O... Nu, Kalatisas irgi vienas kamulio perima, bet 0-9 bloko neturi. O taip, 0-9 bloko. Bloką per rungtynės gaunasi. Skamba kaip nugerta bonka. 0-9, 0-9, tai du blokai Zvezdai. Vienas Monakui, vienas Realui, vienas Albai. Trys Baskonijai. Tai Markusą Howardą jaučiu. Du Baskonijai dar. Botai? Jo, taigi aš turėjau tas taigi Howard ar Mokau, jis turėjau tas rungtynę. Čia gal nesunku atspėti buvo iš tikrųjų. Taip. Nes lipo į medį Howardas ir nupūtė du kartus. Bet Vokupas laimės, aš net neturiu abejonės. Ta prasme, Vokupas, gali Tavares atiduot gal, jeigu aukštesnė vieta kažkas, bet Vokupas, nu blemba, čia yra... Man šiaip dabar juokinga ta Twitter'į diskusija, kur krepšininkai, kurie turėtų suprasti krepšinį, Mike'ui James'ui MVP duoda, nu vyrai, apie ką jūs šnekat, Saša Vezenko. Ta prasme, aiškesnio MVP reguliaraus sezono nėra buvę. Atsiprašau, nors kartą 40 balų Mike'as James'as surinko šį sezoną. Draugeliai, naparnikai ten tie labai daug atsirėmė į praėjusius metus, kai apie James'ą gal kažkiek galėjo pagalvoti. Naparnikai. Ir jisai negavo. Tai kažkiek esą, žiūrėkit, jis ir šįmet gerai žaidžia, nu ko galbūt nepaneiksi, galbūt rodikliai biškį pratesni, bet ko nepaneiksi. Ir šįmet gerai, ir dar pernai nedavėt, nu supras, kad šįmet jau gal jau tikrai. Tik du kartus 30 balų surinko, trim ir tai, trim tai tas tai jo, aš sutinku, kad jis visiškai nėra vertas šį sezoną, bet aš manau, kad kažkiek praeities nuostaudom tai kažkam remiasi iškiai žmonės. Tarkim, jeigu statyt rankingą, tai šį turbūt į antrą vietą dėčiau po Vezenkovo MVP rinkimuose, bet Vezenkovas yra, nu visa galva aukščiau, čia net nėra klausimų, kad Vezenkovas yra šių metų reguliaraus sezono MVP, turbūt, nu...
Ir labai daug šansų, kad Oli liks pirmą reguliarkį. Tai... O taip kalbam dėl to, kad Micičius kažkoks priblėsęs, kaip ir visą Anadolu. Nu, tu negali duoti MVP komandos žaidėjai, kurio 8. Ne, bet ir šiaip priblėsęs, ta prasme, gerokai priblėsęs. Matėm, kiek blankių rungtynių turėjo. Vienuose ten atrodo draskosi, provokuoja pražangas, lipa kitose vaiduoklės, kaip pakilė Polonara tampa. Tai... Žinai, jau Vilas Klaiburnas, jeigu iš Anadolu kažką, tai Klaiburnors... Bet irgi taip pakrito, kai grįžo Larkinas. Tai kaip ir Mirotičius irgi po traumas blankokai atrodo realiai, nėra daugiau kandidatų. Aš realo, nėra tokio vieno ryškaus musą, tarkim, geri skaičiai, bet nu ne MVP, žinai, čia kaip tarp kitko musą lyderiauja yra atlikta apklausa NDS, kas taps MVP Karaliaus taurė, tai daugiausia musą yra lyderis. Bet jis nesujudėjo ketvirfinalį, kas ten dekas. A, koks skirtumas? Na, man tai dekas, labai, dekas. Labai realas dėmesį to dydžių, nes jeigu penketą laiko Harperį su Chrisu Jonesu, tai realas įstatė labai aukštą savo penketą ir jie iš to žiauriai daug išlošė, kaip ir kalbėjom prieš tai. Man patinka Harperis, jisai pasiema kamuolį, sušilpė, kad tai mautas, jisai spėjo perbėgti iki kito Rajako, jau buvo pasiruošęs ten mesti. Ir ten gera ta, ką turėjo būti, taip, realiai, taip, taip, jeigu taip. Būtų nesustabdę. Jo, Harperis. Man patinka tas, kad Ispanijoje tas, kur užribis gali, bet jis jau žiauriai pagreitina, tada visi greit sprintuoja į gynybą, greit visi bėga. Jo, bet panašu, kad vieno sezono nepakaks ten pristaikyti visom komandom, nes labai daugas pamiršta. Ir žinai, kai tu žaidi Eurolygoje arba tarptautiniam turnyre, ir kur to nėra, ir jo, tu žaidi Ispanijoje. Jo, ir buvo Barsa Eurolygoje kažkada, Satoranskis, man atrodo, net norėjo kuo greičiau įsimes, sako jie komandų žmogau, taigi turi gražinti. O vakar Higginsas ten gudriai kūnų stabdė ir neleido paimti kamuolį. Ten svarbu metu irgi Unikaha, kai ten pasavo kamuolį, nepagavo, užrybis būtų Unikaha paėmus jau toliau, bet Higginsas ten kūnų priblokavo. Sato šitėje. Irgi ten buvo paskutinės minutės, ne, ketvirto kėlinio pratesimo pradžia, Sato irgi ten, kas Vatkevičius irgi komentavo, sako, nugarinė užtvaros, ten nebuvo nugarinės užtvaros, ten buvo tiesiog nugara praslydo kažkaip, tipo užtvarą turėjęs tydžą idėjas, bet realiai Satoranskis labai prastai užsėmęs poziciją, kur tiesiog atvira koridorių paliko perį kirst po krepšiu. Ir ta prasme vėl eilinis momentas, kur tu, nu, čia ne Satoranskis, aš nesuprantu, ko jie tikėjosi iš Malagos, kuri labiau kai Malagas sužaidė tokias geras rungtynės prieš savaitę, prieš Baskoniją. Ir jie atvažiavo tokie, tai dar vienas savo momentas išdygo prieš akis, kur... Ir kaip visiškai, jeigu grįžom prie to, kaip žiūrint, tarkim, Barsą, tu jau matai, aš jau matau taip piešių keitimus. Nadžiui praleidus stiprią ranką, aš jau sakau, Nadžiui sėdant suolo, pakeliu galvą, Nadžiui sėdant suolo. Nu, tu tiesiog žinai Šaro ėjimas, nu, tu žinai, kad šitas Jokubaitis praleidė 2+1 perį, viskas Rokai galvojo, tau viso gero, Rokas sėdant suolo. Nu, tokie labai aiškus dalykai, jau mes kaip nulupta žinom Šarą, Šaro sistemą, Šaro keitimus. Žinom dalykus. Nors ten ta prasnu, ten po taimauto buvo gerai padaryta ataka, ten tos kalties tiek tokios didelės nebuvo. Viskas turbūt, ne? Užteks, kitą savaitę susirinksim, aptarsim irgi daug dalykų. Eurolyga pagaliau bus kažkaip liūdna, kai nėra Eurolyga. Bet aš kaip prasakau, LKL šią savaitę tikrai buvo gana neblogo. Ta prasme, gal ten kokybė, aš nekalbu apie kokybę, bet intrigos prasme daug gerų mačių. Neptūnas su Vulfs, ne, Neptūnas ne su Vulfs, o su Juventus. Juventus, žiauriai geros rungtynės Klaipėdoje buvo Neptūno Vulfs, o Interliu nemačiau praktiškai. Ir teisėjai prigrybavo vėl. Andžius vėl. Yes. Yes. Trečias kartas. Yes. Yes. Deja, kažkaip, taip. Kažkaip, Virgis jau. Labai piktas ir gentisėjo, bet Virgis pats prisidirba. Vėl. Bet vėl, vat va šitas situacija. Bet čia ne mada jį išvaryti, bet mada, kad jis yra pats į savai sieną. Jis paleidžia emocijas, bet nu, žingsniai ten buvo mano galva, ne? Aš nemačiau, žinok, konkretaus epizodo, aš mačiau tik tai. Aš nekėjausi su keliais žmonėm, nu, tis, kur supranta gerai taisyklės. Nu, ale... iš pradžių ten pranašumo tarsi ir nesusikūrė, bet vėliau ale, iš tos situacijos pranašumo nesusikūrė, dėl to galima nefiksuok, bet iš esmės žingsniai kaip ir buvo, tai Virgis nupaleido emocijas, nesuvaldo. Čia žinai, kaip galvos. Dėl tų žingsnių čia dabar, tarkim, tas Natiskaitis Jugos tepas, tai yra aiški žingsniai, bet kuriem tu neįrodysi, ten dar kažkas bando įrodinėti, kad čia nėra žingsnių. Ne, čia dabar NBA nešvilptų, tai tada Brasdeikis galėtų žaisti pagal G-lygos žingsnius ir jam irgi. Tiek, kad mes su Višniausku irgi tenais komentuojam, bet žinai, kai tu komentuoji, taip, ten tu kojų nesimato, kiekvieną detalę aišku, ten gal nereikėjo taip. Žinai, niekada neįsigilinę, aš pats irgi nesu užfiksavęs, kad darant dvi žingsnį negali du kartus ant tos pačios kojos ir tai vadinama Tai šiaip, tarp kitko, tas pats žmogus, nesvarbu, neįvardinsiu, sakė, šitą bairį, kurį Natiskaitė padarė ir kurį užfiksavo, dekolo labai dažnai daro, tik jis tai gražiau paslėpė ir nusileidžia labiau ant dviejų kojų, nes Natiskaitė tą pačią koją atsispyrė ant tos pačios pašoko ir gavosi tas jugo, o dekolo tipo, šiek tiek gražiau tai užmaskuoja ir dėl to jam niekas praktiškai jau nešilpys, ant dviejų kojų nusileidžia, bet taip vieną po kitos pastato irgi.
Tarp kitko, prancūzai savo, kad tas Elis babkių daugiau turės, kai nupirks tą naują įmonę jos. Ten iš vis ten... Ten rimtas verslininkas jos perka. Jo, ir prancūzai sako, ten yra tiesiog machinacija tokia, nu kaip, kažkas yra susijęs su pinigais, mokesčiais dalim. Ne dėl ko, dėl to, kad Parkeris ir tas naujas pirkėjas yra geri bičiuliai. Nu, neveltui, Parkeris yra tos įmonės ambasadorius. Ten tiesiog tas pats, tik tai kitoje rankoje, liaudiškai sakant. Bet žinai, tu turėk šaibų kiek nori, jeigu tu Lavernui lemą mokėsi, tai nieko gero. Man atrodo, ir DJ Parkeris treniruos. DJ Parkerį, kai šunį paliuosuos su basliu. Bet lieka Parkeris klube, tai nepaliuosuos. Nu gal. Bet, sakau, kol Lavernui lemą mokėsi, tai... Bet ką? Nu, bet atsiprašau, mes Lukošiūnų 107 mokam. Nu, palauk, bet Lavernui lemas po tokio sezono Žalgirį. Lemas. Aš irgi nesuvokiu. Tai atsiprašau, du brangiausi žaidėjai Falas ir Lavernas. Bet lemas šis su mokesčiais. Bet ten... Nu, tiesiog jis vienas iš brangiausių žaidėjų. Nu, tiesiog koks skirtumas su mokesčiais, bet tiesiog lemas. Be mokesčių. Tiesiog lemas. 500 tūkstančių jo neįmanoma, kad rašytis Eurolygą. Su traumų istorijos, su tokiu žaidimu. Ikt. Nu, čia nesąmonė, tai va. Ikt. Tu teisingai sakai. Gerai, viskas, ačiū visiems, pasimatysim po savaitėlės. Gerų KMT kovų, iki. Iki. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę.